tavim Urbietis sveikinasi. Noriu su tavim pasidalinti ypatingų savo atradimų, tai yra Alliansim bendruomenė, kurioje realiai žmonės gali tobulėti tokiose srityse kaip santykiuose, finansuose, emocijose, dvasingume. Ir realiai tai yra mano geriausia rekomendacija tau ir tiesiog negaišdamas tavo laiko noriu, kad pasižiūrėtum dabar šitą video ir apsispręstum, ko tu iš tikrųjų nori savo gyvenime. Jeigu nori savęs geriausios versijos, ateik čia. Tai bandysiu, tada tu dar stebėk, tada lieka. Jo, jeigu netyčia, tai iššoks, tada viskas ok. Jo, jeigu viskas gerai, tai bus gerai. Ok, ačiū. Viskas. Ačiū. Tai va, to aš taip kažkaip labai norėjau plačiai imdęs man pačiam toks lygis. Taip, aš ten užsiminėjau verslų, dar moksliai visas, o taip toliau, bet esmė, kad man visada norėjosi viskuom domėtis grinai, kad neužsistovėti ten tik tais vat, būt versle ir ten ar kažkur, o tiesiog domėtis tiek dvasinį kažkaip to tobulinimą daryti, tiek emocijas tvarkyti savo, tiek ten santykių temos, tiek aplamai gyvenimo tam tikros temos ir taip toliau. Tai nes kažkaip aš manau, kad žmogus toks tam tikras, jisai turi būti kažkur savo srities specas, bet jisai turi įvairiapusiškas būti, bet grinai, kad tik tais, ten, pavyzdžiui, jeigu pavaizda verslas, tai tik tais verslas, jie nemato nei tobulina savo dvasinį gyvenimą, nei moka su emocijom tvarkytis, nei santykiuose. Holizmas tai vadinama. Kaip? Holistinis požiūris, apie visumą galvoju. O tai čia geras ar blogas? Geras. O pats kaip žiūri irgi taip? Ar labiau tau toks koncentruotas kažkur patinka? Ne, aš irgi už tai, kad žmogus turi būti apskritas, visko pilnas. Taip, ok. Aš tai net šiandien skaičiau Hesę, aš pats prisipažinsiu, aš neskaitau Hesės, tarsi man pasiėmėm Hesę, čia nežinau, esi skaitė šitą? Tokios laidos tai tikrai ne, bet skaitimai minutėms, kas čia yra ištraukas kažkokias ar... Jo, čia iš knygų, iš laiškų, reiškia rinktinukė tokia. Taip. Ne, būtent šitos nesuskaitęs. Čia toks jau patrupinimas iš jo knygų. Bet jį tai daug esuskaitęs. Aš kažkaip gal reikėtų galvoti, kokių knygų nesu jo perskaitęs, kurios išverstos į lietuvių kalbą. Tai, bet seniau, mano, čia toks buvo gal 20-ojo, kai buvo 20 metų, 21, 23, taip. Va tuo metu labai skaičiau. Iš tiesų kažkaip nuo Narcizas ir auksaburnis knygos užsikabinau, tada buvo Stiklo karoliukai ir po to viskas, kas liko. Jo, tik tais kažkaip gailiuosi, kad mokykloje skaičiau Stepių vilką, man buvo tada per anksti, o dabar galvoju, kad reikėtų iš naujo. O dabar skaitau Stiklo karoliukus vėl. Stiklo. Jo, kažkaip nespėjau aš dar jos pabaigti skaityti nuo to, kai mes kalbėjom, bet kažkaip naujų protų, kai skaitai, tai labai įdomu. Labai įdomu. Iš tikrųjų, mes taip pokalbį įsijau įrašinėjimas, mes tiesiog taip flow grinai, kad to prasme jisai prasidės. Gerai. Aš seniau tokį įžangą tam tikrą darydavo, dabar aš tiesiog noriu, kokios mintis eina ir aš viską tiesiog dėstau, nes taip kažkaip turnai viskambėdavo, kaip pradėdavau ir tiesiog pasimestavau tam tikroje pusėnų ir nesigal geri gan pokalbį, o dabar tiesiog kas ant širdies stovi, tą ir kalbos. Nes, nu, tavo pati istorija iš tikrųjų tokia gan įdomi, nes, nu, kai aš pamačiau, kad tu ten ir vienuolynė esi buvęs, tenais ir šiaip. Aš paskui, tai man pasakė, nu, man, Milda, ta, išvintė du, į kurią tiesiog man tave
parekomendavo ir aš taip, okei, susivedžiau, vardas pavardė girdėta, pamačiau nuotrauką, tave pagavo, pirma asociacija, atsimenu, tikrai, žinau. Paskui pasižiūrėjau, tu ir žiniose esi buvęs, kiek esu matęs. Tai va, realiai galbūt šiek tiek papasakok apie save, kuom užsiminėjai dabar realiai. Nu, aš tai jau kuris laikas esu vienoje ir toje pačioje vietoje, kūrybos namuose Elitas, mes darom daug TV produkcijos, renginius organizuojam su atlikėjais, turime tokią pogrupį, tai mes tokia kaip ir visai nemaža kūrybinių žmonių grupė, kuri darom daug tokių vat, kūrybinėse industrijose, vat, pramogų industrijoje, daug, man atrodo, svarbių reikalų. Tai šiuo metu, jeigu taip apibūdinti vienu žodžiu, esu prodiuseris. Taip. Įdomi, iš tikrųjų, man tai, man, kaip pasakyti, aš pats televizijos, jeigu asmeniškai aš nežiūriu, bet man pats patys užkulsiai televizijos, kaip tenais yra pasiruošimai, nes, nu, tarkim, paimkim, aš iš sporto pozicijos paimsiu, nes buvau profesionalus sportininkas, tai realiai visi mato rezultatą, visi mato, kaip gražiai bėgioja aikšteliai, bet kas viduje, nu, dauguma nežino ir neįvertina to. Aš manau, kad aplamai su sėkmingai žmonėmis, tai mes visi matom tik tą galutinį produktą, bet realiai kaip iki jo, kiek ten ašrų, kiek nesėkmių, kiek kritimų, kiek pakilimų ir taip toliau. Aš realiai kažkaip aš noriu labai pakalbėti iš tokios televizinės pusės ir kokie iš tikrųjų tie tokie, kaip pasakyti, užkulsiai yra, kokios tenais aistros verda, kokių būna nesėkmių, kokių būna, koks realiai pasiruošimas tenais verda, pavyzdžiui, kaip tu matai tą, kaip pasakyti, virtuvę kaip prodiuseris? Nu, žinai, tai yra didelis... Didelis renginys, didelis įvykis, nesvarbu, ar tai yra filmuojama ar nefilmuojama, kaip ir daugelį. Tai yra tiesiog projektas visada, ne? Ir kiekvienam projektui reikia pasiruošimo, kuo labiau viskas yra suplanuota, tuo sklandžiau viskas vyksta, bet vis, nesvarbu, kiek tu besuplanuosi, mūsų darbas, jis iš esmės yra, mano konkrečiai darbas, tai yra tango šokis su aplinkybėmis. Ta prasme, kad tu gali turėti planą, bet tu niekada neišeisi, tu žinai, kad niekada nesigaus 100% taip. Ir jeigu tu turi gerą reakciją, jeigu tu turi tokio kūrybiškumo on the spot, tai gali gautis dar geriau. Man tai protas mano veikia, kad kiekvienas iššūkis, kiekviena problema, kiekviena kliūtis, jinai padiktuoja geresnį sprendimą, tave išprovokuoja sugalvoti kažką geriau, negu buvai suplanavęs. Aišku, ne visada taip nutinka, bet dažniau man taip nutinka, negu priešingai. Tai man dėl to gal ir patinka tas darbas, kurį aš darau, nes tai yra kažkokie, žinai, nu, paimkim, nežinau, paskutinės renginys žmonių apdovanojimai operos ir baleto teatre. Nu, ten dirbo, kaip mes suskaičiavom, 450 turbūt žmonių, tai va tu sugeneruoji tiek žmonių energetiką, ar ne, jie visi turi kažkokį bendrą tikslą, visi siekia to tikslo ir tai yra labai įdomu. Ir taip yra daug atsakomybės, yra daug streso, yra, žinai, sako, kuo tu esi brandesnis savo veikloje, tuo labiau tavo entuziazmą pakeičia atsakomybės jausmas. Tai reiškia, entuziazmas dažniausiai yra toksai, žinai, džiaugsmas ir mažas supratimas. Čia, sako, turbūt yra skirtumas tarp greit vairuojančių tik vienas. Tie, kurie jau atsitrenkė į medį ir tie, kurie dar ne. Tai tie, kurie yra atsitrenkę, jie įgauna labai daug savisaugos. Ir jeigu jie ir toliau važiuoja greitai, tai greičiausiai jie yra sportininkai ir lenktynininkai. O man atrodo, dažniausiai tų, kurie patiria rimtas avarijas, jie po to nustoja greitai lakstyti. Tai aš esu turbūt vienas iš tų, kuris esu ne kartą kabutėse atsitrenkęs į medį dideliuose kažkokiuose ar ne procesuose, bet vis dar tai darau. Tai galbūt jau esu lenktynininkas perkeltinė prasme. Taip, labai įdomu, nes aš žiūrėjau žmonių planuojimus pakartojimą. Man visada taip įdomu, nu, rezultatas jisai fainas, visi mes ten matom, bet tokių, kaip čia užduoti klausimą, dažnai būna improvizacijos pačių žmonių realiai, kad ne pagal scenarijų, tarkim, būna ir visok, taip kažką pasako, nu, pavyzdžiui, paimkime žmonių, Vidas Bareikis, jisai gi nesakė savo tos kalbos, jisai realiai, nu, improvizavo, pasakė, išdėstė savo mintis, kaip, pavyzdžiui, reaguoja vidus, kaip... Aš galiu papasakot, kaip ten buvo. Iš tiesų, jis ne tik pasakė improvizuotą kalbą, jis ir nusikeikė, sakydamas šitą dalyką, bet mes labai greitai pasitarėme su televizijos vadovais, kad kalbą paliekam, bet kiek smažudį pypsinam. Tačiau vis dėlto dar ir galutiniam rezultate jo šiek tiek kalba buvo sutrumpinta, kurį išėjo į eterį, nes mes turėjom
lengvą dilėjų vadinamą, nes renginys prasidėjo prieš 8, su eteriai jis buvo 9, tai reiškia, mes valandą anksčiau viską darėm. Vienas iš argumentų ir buvo toks, kad jeigu kažkas nuspręstų nukrypti nuo scenarijos ir padarytų tai pažeisdamas įstatymus, tai kad mes turėtumėme galimybės reaguoti, nors tai nebuvo pagrindinis argumentas. Tai jo, tai tada, nu ką, žiūri ramiai, žiūri, kad kažkas nutiko ne taip, kaip tu planavai, kaip aš ir sakau, nutiko geriau, negu mes planavom. Jisai, aš nemanau, kad jisai sugadino ką nors, jisai padarė tai, ką jis tą akimirką jautė, kad nori tai padaryti, ir tai yra, tokiuose projektuose emocija yra turbūt pats svarbiausias dalykas, ir jisai padarė tai nuo širdžiai, vieni gali sakyti, kad vietoje ir laiku, kiti gali sakyti, kad gal profesorius Mažylis šiek tiek liko šone ir kad jam nepavyko išlaikyti ansamblio, bet kuriu atveju tai buvo turinys, o viskas, kas yra geras ir įdomus turinys, tai yra tai, dėl ko mes stengiamės. Nes tu, pavyzdžiui, paimkim tokią, kad Vido Bareikio kalba realiai buvo kiek kartų dabar šėrinta, pavyzdžiui, Instagram, tam Facebook'e ir taip toliau, realiai toks viral dalykas tam tikras gavosi, tai aš manau, kad galbūt kaip tik išėjo į naudą, nes tam tikra jo kalba, tai išspinduliavo, aš galiu pasakyti, tikrai aštrė ir tokia tvirta žinutė, kuri tikrai, aš manau, daugumo širdis pajautė, tai ar čia gera ar blogai, aš manau, kad... Čia, žinai, kaip, nu, tu pats supranti, kad viralai, jų nesurežisuosi. Tai, kas nueina kaip virusas per internetą, tai tiesiog nueina kaip virusas. Ir taip, čia yra apie tai, ką aš ir kalbu, kad kartais problemos iškilusios arba iššūkiai padiktuoja geresnius sprendimus. Tai čia irgi buvo tam tikras iššūkis, kuris pasiteisino kaip labai geras rezultatas. Taip. Iš tikrųjų, kitas mano klausimas yra tai, kad tu Lietuvos balsą prodiusuoji, taip? Taip. O vaikų atskirai irgi tu. Taip. Iš kur gimė šitą idėją? Aš iškart prisipažįstu, vakar žiūrėjau pirmą kartą, nu, buvau prie televizijos prisėdęs. Priverčiau tave žiūrėti teliką, kad pasiruoštum susitikimui. Ir ta prasme, aš pažiūrėjau vaikus, wow, iš kur tokie idėjai, ir man tai atrodė žymiai geriau ir stipriau nei, pavyzdžiui, suaugusiai. Nes taip ir yra, jie yra tiesiog geresni. Nes ten kosmosas, ką jie ten atlieka, nu wow, iš tikrųjų, to prasme, ir kas man toks keistas dalykas, kad vaikai kaip gerai jaučiasi ant scenos. Čia, žinai, yra, taip, man labai patinka vaikai ir aš atsakysiu tavo klausimą, ko tu klausi, bet pirmiausia noriu reaguoti tavą, kaip tu juos irgi pajutai. Čia yra to momento dar neatsitrenkimo į medį, supranti, jie dar neturi ko prarasti. Yra tiesiog nustebę, viskuo besidžiaugiantis, labai nuoširdus, labai atviri ir be galo talentingi žmonės. Kas nutinka su mumis, kai mes suktelime, visokios auklėjimo problemos, traumos, kažkokios patirtys, visą tai pabiškuti žmogų uždaro. Bet dėl to mes turime ir labai didelę naujieną dar. Mes kitais metais darysim ne tik antrą vaikų balso sezoną, bet ir Lietuvos balsas seniorai. Tai reiškia, kad vėlgi, jo, yra vėl kita dinamika, jeigu tie suaugę žmonės, jie ateina siekti realios karjeros, realios šlovės. Vaikai ateina tiesiog, jiems yra pirmiausia žaidimas, patirtis. Jie dar neturi ko prarasti, o seniorai jau nebeturi ko prarasti. Jie viską gyvenime dažniausiai yra jau patyrę, pamatę, ir toks šou jau jiems yra pramoga, irgi toks geras laikas, bet jie ateina su visai kitų santykių scena, ir tai irgi yra labai labai įdomu. Aš nekantrauju jungti kameras ir filmuoti būtent šitą projektą, nes manau, kad tai bus dar kažkas tokio, ko ne tik, nu, lietuviškas telikas tikrai nerodė. O atsakant į tavo klausimą, tai ne mūsų, čia jokių būdų ne mano idėja yra, čia yra formatas, kaip yra The Voice. Taip. The Voice, kuriai yra Olandai, yra toksai John DeMol, dabar milijardierius šito formato dėka. Nes taip, nu, žinai, ir Amerika rodo, ir Britanija, taip, visi rodo šitos laidas, tai mes tai darome pagal franšizę, griežtai laikydamiesi taip vadinamos Biblijos. Nes kiekvienas formatas turi vadinamą savo knygą, kurią dažnai vadina Biblija, kur tu remiesi taisyklėmis ir pagrindiniais dalykais, yra privalomi dalykai, yra neprivalomi. Aišku, mūsų kaip formatų įgyvendintojų pareiga yra įkultūrinti tą daiktą, tą reiškia brandą, nes tai, kas tinka kartais Azijoje, netinka Lietuvoje, bet tai, kas tinka Amerikoje, galbūt tinka Lietuvoje, tai tu turi labai, aišku, su tokiu formatu yra labai įdomu dirbti, nes tu prisilieti prie daugybę šalių televizijos, kuri ir kai tu sakai, kad tu nežiūri televizijos, aš tau norėjau iš karto paprieštarauti, ar tu YouTube'ą žiūri. Na, taip. Tai irgi yra televizija, tiesiog jinai gauna kitas formas.
Tai vat, man kodėl balsas patinka, nes The Voice ir buvo tas formatas, kuris labai stipriai pakeitė apskritai televizijos industriją. Tą second screen konceptą įgyvendindamas pačiu sėkmingiausiu būdu. Na, reiškia, tu žiūrėteliką mes visi pratę esam skrolinti. Taip. Anksčiau žmonės skrolindavo su draugais susirašinėdami atskirą turinį, o žiūrėdavo kažką. Ir The Voice buvo tas pirminis projektas, kuris padarė, kad turinį skrolintume žiūrėjimo metu tą, kurį tau duoda tas projektas. Tai, aišku, labai stipriai integruotas tiek Facebookas, tiek Twitteris, tiek šiuo metu Instagramas. Apie YouTube aš net nekalbu, kur viskas tai automatiškai tai ten atsiranda. Labai stipriai, iš tikrųjų, YouTube'as. Tai, nu, nes realiai, tam tikras šalis, aš kiek žinau, tai yra susikūrę ten, pavyzdžiui, The Voice of Lithuania, tenais taip toliau, kiekviena ir realiai tenkėlim tam tikri video. Ir, nu, man tai su vaikais yra kosminis dalykas, nes greičiau Lietuva, greičiau pasaulis pamato ir su vaiku gali matyti, kaip progresuoja ir kaip tampa tas talentas tam tikro, pavyzdžiui, pasaulinio lygio, kažkokių dainininkų atlikėjų, tai yra apskritai, labai nuostabu. Nu, tokie formatai, jie dabar, kai tai pasidarė globalu ir ypač kai YouTube'as pradėjo realiai veikti, tai žmonės turi realų šansą būti pastebėti užsienyje. Taip, nes realiai vakar žiūrėjau, tenais nežinau, pradainavo... Trys vyrukai, man rodo. Barcelona? Maros Barcelona, jo. Kur vienas dainavo Montserrat Kabalė partiją. Tai. Jo, jai, ir tenais jai. Vienas iš tų, kaip vadinasi, ne komisijos, narių, tarkim, paimkim ir sako, to greičiausiai šitas video ten 20 milijonų peržiūrėjo. Mantas šitą. Tai aš tuo tikiu, nes realiai, kas čia per tokį kūrinį parinkti vaikams, man kosmosas, kai esu dainavo, man virpa širdis, nes nu, aš kai esu iš tikrųjų tokios muzikos gerbėjas, man ir aš dar matau vaikai ir kaip išdainuoja, aš galvoju, o tie, ką vaikai šiais laikais išdainėja, tai man tai didžiausia pagarba, kad apamai į Lietuvą atėjo toks projektas. Na, iš tiesų, mes gana ilgai diskutavom su televizija dėl būtent vaikų balso, nes buvo tokio nerimo ir baimės, kad, na, tarsi vaikiškų laidų ir su vaikais laidų tarsi lietuviai nemėgsta žiūrėti. Bet čia nėra laida vaikams, čia yra laida suaugusiems žmonėms, visai šeimai, tiesiog kurioje pagrindiniai herojai yra vaikai. Tai iš tiesų sėkmė yra didžiulė, netgi pranokusi mūsų lūkesčius, nes reitingais ten traiško viską, visiškai yra absoliutus vakaro lyderis. Vakarykščiai reitingai, tai iš viso tokio atstumu net per reklamą, ten viskas lieka įsijungia, tai nebejotina yra, kad nu, žmonėms tai labai patinka. Tuo mes, aišku, labai džiaugiamės, nes kurti produktą, kuris yra ypatingai mėgstamas, tai yra labai malonu. O vat man dabar toks klausimas realiai, nu, vat paimkime žmonių apdovanojimus, arba šiaip apumai, kur yra suaugusi kažkoks renginys, tenais taip atsiranda tos improvizacijos. O kaip yra su vaikais? Realiai daugiau yra improvizacijos, pavyzdžiui, vaikai mėgsta improvizuoti, nes aišku, tai paimkime labai vaikų balsetas, manau, tarsime, yra nesurežisuota, kaip sakau, ta emocija su tėvais, pavyzdžiui, patys vaikai ten apsiverkia ant scenos ir taip, nu, tai nėra surežisuota, bet realiai ar daug improvizacijos atsiranda iš vaikų pusės, ar jie mėgsta, nes, nu, vis tiek, kaip minėjai, tai realiai pas vaikus dar tų blokų nėra, jie gerai jaučiasi ant scenos, jie nori pasirodyti ir taip toliau. Jie yra drąsūs ir laisvi, bet su jais labai įdomu dirbti yra dėl to, ypatingai, ką komanda sako tie, kurie dirba tiesiogiai su vaikais, kad su jais yra lengviau dirbti negu su suaugusiais. Jie tiena labiau pasiruošę, jie labai atsakingai žiūri tą darbą. Greičiausiai dėl to, kad tai yra jau jų vienas iš tokių fakultatyvinių pagrindinių, tai yra viena iš pagrindinių veiklų, ką jie daro po mokyklose. Dažniausiai tai yra vaikai, kurie dalyvauja jau ne pirmame konkurse. Jie tikrai mėgsta dainuoti ir jie žino, ką reiškia pasiruošti konkursams. Suaugusiuose dažnai gyvūna, kad ateina koks nors fainas bičas ar faina pana, ten su gitara ar be gitaros, ir taip tiesiog iš to, ką jau yra per gyvenimą pabandę. Tuo tarpu vaikai ateina visada pasiruošę. Ir tas jiems ir yra turbūt vienas iš pagrindinių momentų, kodėl jiems geriau sekasi, kodėl jie labai gerai pasirodo, nes jie tiesiog įdeda daugiau darbo. Tai tos improvizacijos tarsi kaip ir mažiau ta tokia atveju yra, nes jie labai tokie kruopsus ir dirbantis. Bet žinai, man visuomet jų reagavimas į bet kokį tai vedėjo klausimą ar žurnalistoje tokius šauna dalykus, nes jiems niekas nesako, ką sakyt, tu jų paklausi, jie tavo atsako. Tai tas jų toks nuoširdus ir nenuspėjimas mąstymas, man tai yra tikrai, nu, pagauni save, kai ir kartais ir sugraudina, ir taip kaip jie dainuoja, ir taip kaip jie galvoja, kartais labai prajuokina, taip kaip jie masto, iš tiesų labai įdomu. Okay. Aš kiek žinau, tu esi dalyvavęs Šok su manimi taip,
Ar aš klystu, taip. Esu dalyvavęs dvi laidas ir per abi laidas mane išmetė, nelabai man sekėsi. Na, o iš tikrųjų, aš iš tikrųjų šok su manimi žiūrėdavau, realiai atsimenu dar tos laikus, tai dėl Šapranausko realiai. Mhm. Tai, tu atsimeni dar tos laikus Šapranausko, taip ar... Aš labai gerai atsimenu Vytautą Šapranauską. Esi bendravęs, taip? Taip, mes buvom kolegos, dirbom toje pačioje televizijoje, tai mes daug bendravom. Koks jis yra žmogus? Nu, žinai, kad jis buvo jau, ar ne? Taip. Jau nebėra, bet... Taip. Koks labai išsilavinęs, labai tokio humoro, kokį jis turėjo, aš kol kas Lietuvoje nematau. Aš irgi. Jis turėjo, ta prasme, pas jį namie būdavo tolete pridėta va tiek va knygų anekdotų visomis kalbomis. Taip. Ir jis iš tiesų daug skaitė, ne tik tais turbūt anekdotų knygų, matėsi, kad jis yra labai išsilavinęs žmogus, nes jis tai yra aukščiausio lygio teatro aktorius. Taip. Jis turėjo ir tokio vidinio matosi konflikto, ir jis buvo dramiška asmenybė, bet su juo visada būdavo labai smagu vakaroti, labai smagu filmuotis, jis visada, kur ateidavo, jis būdavo tam tikrą prasme centras, nes visi labai gerbė. Jisai buvo maestro, ta prasme, kad apie jį kalbėdavo du dalykus, kad visi svajoja turėti tokią ryškę poziciją, kaip jis televizijoje, ir uždirbti tiek pinigų, kiek jis uždirba. Jisai buvo metras, jisai buvo ta žmogus, į kurį tuo metu, ir aš manau, kad ir dabar daug kas lygiuojasi. Nes aš nežinau, greičiausiai niekada tokio nebus. Realiai, nu, jo humoras, jo pamai, tam tikra improvizacija, bet man klausimas. Tu buvai tenais su Smoriginu, kai jie kaip pasakyti, nu, sparinguodavos. Mm. Tenaisgi nebuvo surežisuota, tenais būdavo improvizacija. O ne. Aš, žinai, vat jisai pasakė, Vytas, kažkada man esminė humoro anekdoto algoritmą esminį. Sako, žinai, sako, tu turi įtikinti savo klausytoją, kad tikrai pasuksi į dešinį ir tada pasukti į kairį. Čia yra, sako, visa anekdoto esmė. Tai kažkaip aš tą labai atsimenu jo tokią įžvalgą. Jinai, man atrodo, be galo tiksli, taikli ir geniali. Labai, labai įdomus žmogus buvo. Aš dar esu galbūt manęs 10 kartų, jeigu atsimeni, jo buvo legendinis, jo, tas juodojo humoro šou, man rodos, kuris jau... Šapro šou. Jo, šitas. O, ten labai gerai. Tiesą sakant, aš esu labai laimingas ir vis galvoju, kad reikia man tą video vėl susirasti. Aš esu daręs, vienas iš pirmųjų mano produsuotų televizinių projektų buvo TV pagalbos 5 metų gimtadienis, kurį mes darėm su Vytu, ir Vytas, kurie parodės gelbėtojų, darė ir mano. Tai labai jam pavyko šitą parodę, aš jokiausi iki ašarų. Jis ten gana kai kur taip skaudžiai mane truktelėjo, bet taip, tada aš ir pagalvojau, kad čia yra didžiulė garbė, kad kartais gali sulaukti net ir tokio žmogaus tokio humoristinio šaržo. O realiai, kai įvyko jau ta tokia nelaimė, iš tikrųjų, pavadinkime ją, matėsi prieš tai, kad jau kažkas gali įvykti? Aš tok nelabai norėčiau ten daug į tą istoriją nerti ir gilintis, tik iš pagarbos jam. Aš mačiau, kad ten nėra lengva, visi mes matėm, kad jis yra krizėje tam tikroje, ir jam jau kurį laiką buvo nelengva. Ar galėjom kažkaip mes visi pasielgti to vietoj kitaip? Turbūt dabar jau nei laikas, nei vieta apie tai kalbėti, bet tai va, aš esu linkęs jį prisiminti kaip labai išmintingą, labai šviesų, labai profesionalų žmogų, ir tikrai, kaip aš jau sakiau, kad nu, man tai yra tam tikra kartelė, tam tikras lygmuo, į kurį aš žinau tikrai, nes dabar daug su vedėjais tenka dirbti, kad tikrai ne vienas jį lygiuojasi. Yra laiko tokį tam tikrą autoritetą, viršūnį. Mm. Jis iš tikrųjų sukūrė unikalų prototipą vedėjo, kuris gali būti labai intelektualus, kuris gali puikiai jokauti, kuris gali tikti įvairiuose žanruose. Pasaulyje tokių ne vienas yra, bet Lietuvoje kol kas, nu, bent jau dabar man būtų sunku sugalvoti greitai, kas bent jau šalia galėtų atsistoti. O tai kaip manai, ko trūksta realiai šių dienų, kaip pasakyti, humoristams arba tokiems... Aš manau, kad tikrai jie kartais kai kur yra pranašesni dabartiniai žmonės, bet vieno dalyko, ko aš taip sistemiškai pasigendu, tai tokio vidinio išprusimo, iš knygų skaitimo. Ta prasme, mes apskritai esame jau ta karta, kuri
Aš dažnai skaičiau, buvau priverstas mokykloje skaityti knygas ir ačiū Dievui ir studijose, kad teko taip daryti, bet knygų skaitimo man pritrūksta, nes tie juokeliai, jie yra labai geri. Tai humoras apskritai yra mokslas, kaip ir sportas. Taip. Tu turi įgusti tai daryti, tai yra daug matematikos tame, bet kad jisai nepabostų ir nebūtų per seklus, tam reikia labai daug, mano galva, vidinio pasaulio, labai stipraus, labai įdomaus ir lengviausia yra juokauti apie kokius nors tai erotinius dalykus ar dar kažką. O kas po to? Kur toliau tas humoras gali nuvesti? Tai man atrodo, kad kartais čia galėtume mes visi labiau aukti, ypač galvojant apie Vytą, apie kurį ką tik kalbėjom, taip, kuris turėjo neišsenkantį intelekto lobyną, ta prasme, jis tikrai buvo ypatingas. Tai, bet čia yra ir kartu tas mūsų laikotarpio dabar iššūkis, kad viskas yra greita, norisi greitai viską suvartoti. Turbūt giliausias menas, kurį mes gaunam, yra kino teatre. Ir jeigu pasiseka gerų filmų pažiūrėti, aš nesakau, kad tai yra ne menas. Bet tas lėtas knygų skaitimas ir savo tos fantazijos lavinimas, aš kartais tą net priemu, kaip žinai, tingis ir į sporto klubą nueiti, tingis ir knygą paskaityti, bet turbūt knyga yra dar didesnis sportas, tik smegenim. Taip, iš tikrųjų, aš irgi pasigendu tam tikro, pavyzdžiui, tarp jaunimo knygų skaitimo, nes, nu, aš turiu dabar, bent kai esu moksleivis, esu tam tikro tokia, kaip pasakyti, nuomonė susidaręs, nes vis tiek esu tarp moksleivių daugiausiai, kad mums mokykloje yra įperšamos ir pradedamos skatinti tomis knygomis, kur ne visiems, pavyzdžiui, patinka. Nu, paimkim Hamletą, nu, kaip pavaizda čia. Vienam, o, kaip faina, čia pati istorija labai yra nuostabi, kaip man labai patiko. Pavyzdžiui, yra kitas žmogus, kuris paima tą Hamletą, nu, jam neįdomu, bet jį verčia tą pati visą, kaip paskait, suformuotą sistemą, nes, nu, tau reikės išvaikyti, tau reikės pasiremti ir taip toliau. Ir žmogui, kai yra toks greitas pasaulis... O jis norėtų kakę makę skaityti. Nu, kaip pavaizda. Ir realiai jam, nu, čia kaip pavaizda. Bet esmė, kad mums yra sudaromos, kaip pasakyt, vieno individuo sąlygos, kad mes esam visi vienodi ir mes turim paskaityti tą, nes jeigu mes norim išlaikyti egzaminus. Ir man toks buvo tam tikras lūžės, aš šiaip mokyvos literatūros beveik neskaitau, man tiesiog, nu, negaliu priimti. Bet, pavyzdžiui, 16 metų man buvo gyvenimo tam tikras lūžės, aš atradau psichologinės knygas, atradau apie verslą, apie marketingą, kurios man patiko ir aš dabar gilinuosi. Tai, ir aš pradėjau skaityti ir aš iki 16 metų nebuvau nei vienos knygos perskaitęs. Nei vienos. Ir aš atradau tiesiog savo žandrą, kur man aš kaipuoju, kur man patinka ir aš dabar skaitau ir aš ten vos ne per savaitę po vieną knygą sukramtau. Bet vat ateinu į mokyklą ir aš negaliu skaityti, nes galbūt aš nedabrendau, galbūt dabar yra tas laikotarpis, kur aš negaliu skaityti. Ir supranti, ir aš manau, kad tai mes esam nuo pat mažų dienų, nu, sukuriamas toks tam tikro vieno individuo įvaizdis ir kad mes esam vienodi. O antras dalykas, mes turim iPhone'us, mes turim telefonus, kur labai yra greita informacija ir mes nuo tų knygų tolstam ir tolstam. Žinai, čia labai yra lengva paslysti ant moralizavimo ževelės, žinai, ir nusičiuošti visai ne ten, kur reikia. Mano tai galva, apskritai stebint, iš kur pasaulis ateina, kur jisai link juda, aš matau, kad tas slow gyvenimo būdas, lėto gyvenimo būdas, jisai dabar darosi tikroji prabanga. Ir kai anksčiau buvo didelė prabanga greitai kažką viską padaryti, greitai gauti informaciją, greitai kažkur nuskristi, greitai kažką sužinoti, tai dabar mes esam tokio situacijoje, kur mūsų visą laiką ir tas greitis jisai ir sunaudoja. Ir tie, kas turi, kas gali sauliaisti, tai yra didysis turtas turėti laiko, ne pinigų. Dažniausiai tai gali sauliaisti tie, kas turi pinigų. Bet ir kai kalbė apie knygas, tai jokių būdų tai neturi būti prievarta ar kiti dalykai, bet disciplina yra svarbi. Aš nenoriu pasakyti, kad mokykloje nereikia skaityti knygų. Bet jeigu aš norėčiau būdamas tavo metų išgirsti kokį nors patarimą žmogaus iš mano ateities, tai aš pirmiausia, vienas iš tų patarimų sau sakyčiau, kad skaity kuo daugiau knygų, jos uždirba pinigus. Ta prasme, jeigu taip labai paprastai sakyti, tai mes, aišku, skirtingais būdais tie pinigai yra uždirbami, bet iš esmės dažniausiai tai yra idėjos ir ryšiai, kas padaro pinigus. Su kuo yra įdomu bendrauti tiem žmonėm, kurie turi daug pinigų. Ir
net ir va, tie žmonės, kurie galbūt ir pas tave ateina čia į pokalbius, su kuriais man yra tekę kalbėti, nu kartais tiesiog būna, kad tu atvirai pasikalbi ir tau kažkas sako, žinai, sako, aš sako, man jau gaila savo brangaus laiko, nes tu supranti, kad to laiko tu neturi belekiek. Taip. Sako, man gaila savo brangaus laiko žmonėms, kurie man neįdomus. Ir tada, jeigu tu esi žmogus, kuriam norisi, kad tu kažkam būtume įdomus, pavyzdžiui, dėl to, kad tu nori, kad jis tam susidomėtų ir tam darytų verslą, arba tau kažkur padėtų, tu turi būti kažkuo įdomus. Na, taip, kartais žmonės labai išsisprendžia per fizinį grožį ir tokius dalykus, bet mes apie tai nekalbame. Mes kalbame dabar apie, kaip tu kaip asmuo, kaip iš tikrųjų įdomus žmogus gali būti. Ir tai yra kalba jau nebe apie tavo išvaizdą, kalba yra apie tavo vidinį pasaulį. Ir kokius tu vidinio pasaulio raumenis kuri, čia yra tik tais tavo paties pasirinkimas, ką tu žiūri, ką tu klausai, tai. Ką tu skaitai, ar tu skaitai. Ir šitoje vietoje kažkaip, aš taip aišku provokuojančiai sakau, kad jeigu tu nori uždirbti pinigų, tai jeigu tu neskaitysi, tau bus tai padaryti labai sunku, bet tame yra tiesiog nuogos merkantiliškos tiesos tame. Ne, tai realiai, jeigu tu nori uždirbti pinigus, nu, tu vis tiek turi čia kažką turėti, negali būti. Nu, visai būna. Nu, tai, bet nu, mes nežiūrėkime tos, mes šiaip žiūrėkime nu, į tam tikrus pavyzdžius. Ir, ta prasme, jeigu kiekvienas žmogus bent po 10 iš kiekvieną dieną skirtų ten perskaityti kelis puslapius, jisai šiek tiek kitaip mąstytų, pas jį šiek tiek kitokios mintis ateitų, jis šiek tiek kitaip žiūrėtų į tam tikrus dalykus ir išsivystytų tam tikri dalykai. Buvo nainys pas mane atėjęs ir sako, sako, blemba, aš taip norėčiau, kad būčiau va, tokių kaip metų kaip tu, va, pradėjęs, va, po, bent po kažkiek pradėjęs, kad jis sako, aš labai vėlai, sako, aš atėjau tenais į radiją ir sako, nu, man pradėjo sakyti, kad aš nemoku dėsyti minčių, kad man tas neišeina. Ir realiai jisai pradėjo skaityti kiekvieną dieną garsiai, pradėjo gražiau ir geriau tarti tuos tam tikrus žodžius ir dėsti savo mintis. O dabar realiai mes esame lindę į telefonus ir... Pavyzdžiui, nu, nebe taip mes jau gyvenam. Žinai, aš tik tai vieno dalyko, ko nenoriu, čia būti neteisingai suprastas, aš nemanau, kad knygų skaitimas turėtų būti kažkokia tai, nu, visiškai kaip profesinė mokykla, kažkokia tik tai praktinio elementą turėti. Man atrodo, kad smalsumo didinimas ir jo tenkinimas yra tai, ką žmogaus intelektą augino. Jeigu tu knygą skaitai dėl to, kad tau reikia pasakyti sklandžiau sakinį, Tai yra gerai, bet tai nėra tai, apie ką aš kalbu. Jeigu tu skaitai, nes tau yra smalsu, nes tu kažką sužinai, nes tavo sujaudina fantazija, sujaudina tavo protą, kaip, ta prasme, kaip norą gauti dar daugiau, Taip. Tai tai tave keičia iš esmės. Ir čia jau nebėra kalba, kad, tipo, na, aš padarysiu 10 atsispaudimų, nes ten, nežinau, kažkokia priežastis. Taip. Ne, aš darau 10 atsispaudimų, nes aš noriu būti judrus, nes aš noriu būti žvalus, nes aš noriu, kad mano kraujo apytaka gerai judėtų ir aš būčiau apskritai tonusi kažkokiam ar ne. Tai čia vat aš labiau apie tas knygas kalbu irgi kaip apie tam tikrą vidinį tonusą. Ne, tai visus dalykus, ar tu darai, kad tiesiog daryti, ar tu darai, kad kažką pasimt, kažką išmok, kažką suprasti ir kažką gauti ir taip toliau, tai visiškai tas pats, žinai, aš, vat, pavyzdžiui, pokalbį su tavim darau, galėčiau daryti tiesiog pokalbį, bet realiai aš dabar bandau pasiimti savo naudingą informaciją, išpešti naudingą informaciją. Tu darai pokalbį su manim, nes aš atvykau čia. Tai va, nesvarbu, kad valandą vėluodamas, atsiprašau. Bet realiai aš bandau kažką pasiimti, bandau duoti klausytojom, žiūrovom ir taip toliau ir manau, kad tai išėjęs, nes galbūt kažkam kažkai išgirsta mintis, bum, čia nusės, pasės kažkai sieklo, paskui galbūt užaugins medį ir taip toliau. Tai tas yra be galo svarbu. O dėl knygų, tai tikrai sutinku, nes man yra buvęs toks periodas, bet jisai labai trumpas, kai tiesiog skaitydavau ir skaitydavau tik tais dėl skaičiaus ir tada aš tokį bum, pas mane čia kažkas supipsėjo ir sakau, plemo, daug perskaitau, bet galbūt reiktų užsirašyti tam tikras mintis, galbūt reiktų atidžiau, galbūt pritaikyti kažką praktikui. Ir dabar šiek tiek lėčiau skaitau, bet stengiuosi užsirašyti, praktikui naudoti ir taip toliau. Išgirsti mintį, aš labai bet gerą dalyką pastebėjau, kad tiesiog papasakau kažkam. Nes tada ta istorija pas tave labiau čia įsėda ir ta prasme tu gali skleisti ir skleisti. Nes, pavyzdžiui, man būdavo perskaitau. Okei, kol skaitau, viskas, okei, atsimenu, bet paskui praeina porą dienų ir nu, nelabai ar ten prisimeni, arba jeigu labai didelį kiekį perskaitai, labai didelis informacijos kiekis ir smegenis dažniausiai. Bet tai vis tiek kažkur lieka. Aš tikiu, kad tai pamaitina tavo pasąmonę ir nu, tas kažkada vis tiek išauna. Bet aš čia kalbu, tarsi aš skaityčiau 25 knygas per mėnesį, anaip tol, aš irgi labai mažai tam laiko turiu, bet...
Aš turiu laiko tiek, kiek aš jo skiriu. Galėčiau turėti daug daugiau. O kada pas tave pamai gyvenime atsirado tos knygos? Nu, bet tokios, nu, rimtesnės galbūt, kurios pradėjo tojo gyvenimo keisti. Aš atsimenu, kada aš pajutau tikrą skaitimo malonumą. Tai buvo Karlo Majaus Vinetų. Tai buvo trys tomai. Aš tuo metu sirgau ligoninėje buvau. Man kiekvieną vasarą reikėdavo ten važiuoti. Aš turėjau ausų problemą tokią. Tai man tiesiog nieko ten baisaus, nieko labai rimto, bet kiekvieną vasarą po dvi savaitės. Tai aš tiesiog kažkurią vasarą atsimenu, kad užsikabinau visus tris tomus per tas kelias savaitės sukaliau. Ir man toks buvo, kad aš noriu dar... Nu, visiškai traukė siužetas. Tada buvo Žiulis Vernas, kuris irgi... Nu, tokios jau storos knygos, kurio tu ten, žinai, skaitai. Esu skaitęs ir visokių briedų dabar, kai pagalvojau, kad tai buvo Angelika, Angelų Markizė, kažkoks ten 17 amžius, Diuma laikai, tipo. Tai, bet turbūt tas tikrasis, didysis protinis kaifas, tai man buvo Hesė. Bet aš kažkaip, jau tuo metu aš mokiausi... Kaune, gyvenu jėzuitų vienuolyne tuo metu, jėzuitų namuose. Aišku, buvo visokių ir filosofinių knygų, visko, ką reikėjo skaityti, bet vat, man kažkaip pataikė, prakalbo Hesės Narcizas ir Auksaburnis. Aš tada supratau, kad apskritai jo rašymas, jo mąstymas man labai kalba, tai daug aš per tuos kelis metus perskaičiau, sakau, turbūt viską, ką aš radau tuo metu, kas buvo išversta ir Siddhartą, ir visu dabar mitinai net neatsiminsiu. Po to aš užkibau ant Ingmaro Bergmano, jis yra kino režisierius, bet jis ir knygas rašė, tai vat jo kažkaip skandinaviška ta literatūra man buvo vienu metu įdomi. Tai aš įvairiai esu visko skaitęs, bet vat jeigu sakytum, kas yra tavo autorius, iškart sakyčiau, kad Hesė. Jeigu kažkam būna Irvingas, pavyzdžiui, aš esu skaitęs Irvingą, man patiko, bet man jis toks, žinai, nu kažkaip jisai norėjau su alkoholiu lyginti, bet pagalvojau, kad nelyginsiu čia su alkoholiu, tai nu, vat, žinai, kaip yra gaiva, kompotas ir yra Coca-Cola. Tai man jas yra Coca-Cola, jis yra, aš toks ryškesnis, aštresnis. Taip, nu, aš šiek tiek šiandien permečiu tiesiog Hesė tenais pradžioje, tai man tai įdomi. Pirma šeskis buvo kažkas su politika susiję, su... Tai taip įdomiai pateikia iš visiškai kitos pusės su tokiom gilesnėm filosofinėm mintėm, o man, iš kai man pati filosofija, man toks gilesnis, pavyzdžiui, mąstymas arba tam tikra situacija, kaip, pavyzdžiui, žmonės mato, nu pavaza ten, paimkim, karas. Nu, mes matom karą, daug žūsta žmonių, bet dėl ko kyla, kaip tenais buvo, iš kitos prizmės. Nes jis toksai dualistas, jo. Taip, nes, nu, man apumai, aš... Prieš, čia yra dabar 35 pokalbis, mano tai va 34 pokalbis buvo su tokiu, nežinau kaip tą žmogų apibūdinti, bet žinau, bet mes kalbėjome apie visokias sąmokslo teorijas, apie tenais to, ko žmonės galvoja, kad nėra ir taip toliau. Tai vat man patinka, kad, nu, tarkim, yra viena situacija, pažiūrėjau, 9-11, kai atsidaužė lėktuvas, nu, visi matė atsidaužę, galbūt tenais tie, dabar aš mišau. Atsimeni, kur tuo metu buvai? 9-11, kai vyko. Tai, nu, man tai realiai buvo tik tais vieneri metai, tai aš... Tu neatsimeni. Ne, aš visi... O aš labai gerai atsimenu, kur aš tuo metu buvau. Kur? Na, aš buvau pas save Plungiai namie, bet aš net tą vaizdą atsimenu, kaip įsijungė televizorius, kaip aš žiūriu, kaip tai vyksta ir... Ir žinau, kur po to važiavau, su kuo susitikau, nes tai buvo toks karo nuojautos momentas, labai, labai toksai buvo tuo metu, buvo nejauku, nes, nu, realiai po šito akto galėjo būti taip, kad Amerika puola Rusiją. O manai, kad tenais, taip kaip yra dabar sakoma, kad atsidaužė, kad buvo viskas suplanuota, tai realiai, ten tu kaip dabar, tu ten, kaip, dabar pamiršau. Bin Ladenas, ką tu? Va, Bin Ladenas, jo, va. Tai manai, kad jų yra darbas, ar vis dėl to tai gali būti gilesnis paslėptas tam tikras dalykas, nes, nu, pavyzdžiui, aš duosiu savo tam tikras įžvalgas, nes, nu, aš nežinau, kaip ten buvo, bet esmė yra tokia, kad atsidaužė lėktuvas, ir mes matom, kaip pastatas susminga tiesiog į apačią. Kaip yra, tai įmanoma, nu realiai, jeigu taip šiek tiek išmanant fiziką ir aplamai, taip žiūrint, daužiasi ir sunyra. Nu, turšme, tai realiai, nu, nelabai yra įmanoma, jeigu mes taip galvotume. Tai aš netmetu tos minties, kaip yra tam tikrų užfiksuotų momentų, kad tuo momentu, kai trenkiasi, sprogo tam tikros bombos ir iki pat pamatų buvo sugriauta. Nu, aš netmetu šitos versijos. Aš nesu didelis tų sąmokslo teorijų gliaudytojas. Man įdomu yra politika, visuomeninis gyvenimas, aš tai sėku, bet aš toks labiau esu
konvencionalistas. Ne, man šitie visi, kad mus valdo ateiviai ir kad visi mums meluoja, nežinau, man sunku čia ką komentuoti. Nu taip, tai čia tiesiog kiekvieno žmogaus pasirinkimas, aš irgi netikiu, kad ateiviai mus ten ar kažką ten kontroliuoja, bet tiesiog yra, manau, kad daug kas slepiama, daug kur yra manipuliuojama, daug yra padaryta dalykų, matom vieną, bet yra visiškai kitaip, tai čia irgi nereikia tos tam tikros versijos atmesti, bet realiai, kad kažkas vyksta, ko mes nežinom, tai reikia sutikti. Čia labai įdomu dalykas, sakai, aš norėjau sakyti, daug medituoju apie tai, bet tai turiu mintinę, kad atsisėdu ir ten medituoju, bet mastau galbūt reikėtų sakyti daug apie tai. Apskritai apie žmogaus tą ribotumą ir baigtumą, žinai, kad, nu, atrodo, tu protu apmastyti gali labai daug, bet tu realiai esi ribotas laike ir vietoje, taip. Tu esi fizinis asmuo ir taip, reikia, kad tavimi pasirūpintų kartais ir tu esi tik čia ir tiek, kiek dabar. Tai lygiai taip pat ir galvojant apie visuomenę, nežinau, kiek čia man pavyksta įžodinti, ką aš čia savo galvoj turiu, bet taip, tu esi, kad ir kiek tu, tavo aš sakytų, kad tai yra labai svarbu, vis dėlto tu esi tik vienas iš savo visuomenės narių, tarkim Lietuva, ar ne? O taip. Lietuva yra tik tai maža šalelė Europoje, o Europa yra tik tai dalis mūsų, vadinkime, planetos. Taip. O ta planeta yra iš viso mažytis kažkokia dulkelė kažkokime bendrame kosmose. Tai kai tu iš tos perspektyvos žiūri, tai tam tikras formuojasi, kai tu įsisąmoni, tai formuojasi tam tikras nuolankumas ir supratimas, kad taip, mes tikrai daugybės dalykų nežinome. Taip, mes nežinome, iš kur atėjome ir kur mes einam. Ir taip, kas atrodo šiandien, kad tai yra visas didžiulis gyvenimas, galbūt yra tik akimirka kažkokio visiškai didesnio proceso, kuris mums šiandien yra tiesiog nepažinus. Tai kai tu esi tokioje būsenoje, tai tada, vat, kai tu sakai, jie čia už mus kažką suplanavo. Aišku, kad ta prasme yra kažkas, kas valdo masių procesus. Kitaip neįmanoma. Aš tik tai noriu tikėti, kad tie žmonės yra mūsų rinkti, jie yra už tai atsakingi, yra sąžiningi ir padorūs. Tik tais, va čia yra ta riba tarp nieko nežinau, dėl to galvoju, kad visi durniai, ar esu jau tiek protingas, kad ciniškai žiūriu bet kokį, kuris yra mažiau už mane protingas. Tai apskritai mes visurgi esame saiko taškas, ar ne? Mes nei vakar, nei rytoj, esam čia ir dabar, esame nei per karšti, nei per šalti, 36,5, ar ne? Ir visur yra kažkoks, mes esame nei po žemę, nei danguje, kažkur, visą laiką esame kažkokioje sanduroje. Tai lygiai taip pat ir visuomenėje, mes nesame nei visiškai laisvi, nei visiškai kontroliuojami, aš taip įsivaizduoju. Nu, taip, yra. Aš manau, kad yra, nu, tam tikras balansas apumai visada. Nes jeigu yra jau, nėra balanso, nu, apumai, kai nėra balanso, visą tą pat daro, kad yra, būtų balansas. Nu, aš, tarkim, tikiu tą teoriją, nu, realiai, nu, dėl to ir aš dabar kaip pasvarstau, kad, nu, tiesiog mano futbolo karjera pasibaigė dėl to, nes pas mane niekada nebuvo balanso. Aš visada į priekį, bet niekada nesustodavau, neapsidairydavau. Persitempiai kažką? Nu, realiai, man trauma tam tikrai vyko, bet aš supratau, kad yra toks dalykas, kad yra toks kaip pasakymas, kad kai sutelki kažkur perteklinį dėmesį kažkur, tave visada pasako sorry, tu per daug tenais ir tave šiek tiek atitraukia, kad padarytų tam tikrą balansą. Tai aš buvau tiesiog per daug paniręs tenais ir niekada neatsisukdavau, neapsižvalgydavau, nepargrįždavau į save. Ir taip gausi, kad visada sako, okei, tu per daug tenais, kad mes tave atstatytume, mes tave patraukime ir man visada visokios traumos, visokie negalavimai su sveikata ir taip toliau. Ir tik dabar, kai pradėjau visatos dėsnius gilintis, kai pradėjau, kaip viskas veikia, o dabar suprantu, kad vat, čia ir buvo mano didžiausia problema gyvenime, kuri mane ir sustabdė. Bet visą tą atneši ir gerų dalykų, dabar bendrauju su nuostabiais žmonėmis, darau nuostabius dalykus, darau pokalbius ir gyvenimas tęsiasi toliau. Realiai. Tai aš už tai labai dėkoju, dabar kiekvieną dieną ryte dėkoju visatą, kad realiai, kad esu toks, koks esu, kad tai progresuoju, kad bendrauju su nuostabiais žmonėmis, kad darau podcastus, kad gilinuosi ir tampu kiekvieną dieną šiek tiek geresnis nei vakar iš tikrųjų buvau. Tai jo, pakalbėkime apie dar vieną dalyką, tai žinau, kad buvai vienuolis, kaip čia pasakyti, ir išvykai į vienuolyną. Kas gyvenime įvyksta, kad
taip pakreipė savo gyvenimą. Kas tokio blogo turi nutikti, kad išeitume vienuolį. Nu, gal tiesą kalbant, aš nebuvau vienuolis, aš ruošiausi tokiu tapti. Aš buvau jėzuitų namuose, jėzuitai yra, dabartinis popiežius Pranciškus yra jėzuitas, tiesą sakant, tipinis, tikras toks, pačia geriausia to žodžio prasme jėzuitas. Tai aš šiaip, jeigu taip labai trumpai, aš esu užaugęs muzikantų šeimoje, mano viso vaikystė backstage'ose, prie mano žaislai buvo bosinės gitaros, mama buvo dainininkė, tėtis estradinio ansamblio vadovas, tai tokia ta muzika ir menas visą laiką buvo kažkur šalia, dėl to turbūt nekeista, kad aš kažkaip išsiprašiau, kad mane išleistų mokytis į Balsio menų gimnaziją, kas buvo, aš gyvenau Plungiai, bet mokiausi Klaipėdoje, reiškia 5 dienas iš 7 būdavo mokykloje Klaipėdoje, po to mane parsiveždavo, mokiausi muzikos ir saksofonų pradėjau groti, visai neblogai sekės ir tarsi taip kaip ir viskas buvo aišku, ką aš turėčiau daryti. Bet ties 15 metų man kažkaip pradėjo kilti normalus, kaip ir daugeliui turbūt egzistenciniai klausimai, kas aš esu, ko aš noriu. Ir taip atsitiko, kad per draugus atsirado žmonės, kurie tuo metu, čia buvo tie laikai, kai katalikų bažnyčia tik prasidėjo visokie atsinaujinimai, judėjimai, iš to tokios sustabarėjusios, konservatyvios, jinai darėsi tokie laisvesnė, gyvesnė, gitaros pirmos pasirodė. Tai, tai va čia ta banga mane patraukė susidomėti kažkiek ir ir taip susidėliojo, kad aš turėjau tikrai tokių gilių, intimių, dvasinių patirčių, kurios man labai daug pakeitė mano požiūrį į gyvenimą. Ir aš pradėjau galvoti, ko aš iš tikrųjų noriu, kas yra mano gyvenime prasminga, ką aš turėčiau daryti prasmingą. Ir tada man atrodė, kad tas muzikos kelio sėkimas, jisai yra gana tuščia garbiškas, nes iš ties gal man mažiau patinka pats muzikavimo procesas, labiau patinka, kai man ploja ir kai aš esu ant scenos. Ir pagalvojau, kad yra tuščia ir kad aš noriu daryti daug prasmingesnius dalykus. Ir tada man atrodė, kad būtent jėzuito kelias yra tas kelias, kuris išpildytų mano sielos troškimą. Tai aš tiesą sakant, pradžioje niekam to nesakiau. Tai buvo toks labai vidui giliai supratimas ir labai norėjosi įsaugoti. Po kažkiek laiko aš pasakiau tėvam jėzuitam, kad aš norėčiau pas juos ateiti. Jie aišku pasakė, kad po mokyklos nepriims, nes tai aš per jaunas, man reikia gyvenimą pamatyti ir tada gal šiek tiek vėliau. Bet aš jau žinau, kad aš muzikos nebestosiu mokytis. Aš pradėjau gilintis į teologiją, labai daug melstis, važinėti visokius seminarus, evangelizacinės mokyklas. Labai įsijungiau aktyviai, aš toks visada buvau aktyvus visuomeniškas. Ir tada jau aš jeigu į kažką pasinešu, bet ir dabar taip yra. Jeigu aš tik kur nors jau pasiduodu, taip 150%, net jeigu yra tik 100 galima, žinai. Tai čia buvo tas pats variantas. Aišku, mano mamai buvo labai neramu dėl tokio mano entuziazmo toj srity, nes tuo metu buvo tikėjimo žodis irgi tokia bendruomenė, kur ten visokių būdavo, kad ten žmonės ir iš balkono iššoka ir tokia tarsi sekta vadino juos. Tai galvoju, ar čia man kažkas panašaus nenutiko, nes čia viską keičiu, viską noriu, žinai, pakeist. Bet aš manau, kad ne, ten buvo viskas labai autentiška, tikra ir aš nuosekliai, ko siekiau, tą ir padariau. Aš metus laiko pasimokiau teologijos tiesiog VDU kolegijoje Kretingoje, Švento Antano institute. Ir po metų vėl atėjau pas jėzuitus. Aš sakau, aš noriu pas jūs įstoti. Tai kadangi tai buvo šiek tiek kitokia formacijos tvarka negu įprastai Europoje, nes irgi keitėsi viskas, buvo tuo metu tas lūžio laikas, čia buvo 1999. Praeitas tūkstantmetis. Tai aš, o gal aštuntieji, nu bet nesvarbu, aštuntieji turbūt. Tai aš atlikau rekolekcijas savaitės laiko, tai yra toks intensyvus tylos, maldos, meditavimo laikas, kai aišku tuo metu jokių telefonų dar apskritai nebuvo, tai tikrai, kai kalbu, galvoju, koks aš jau pagyvenęs. Tai va, tai ir aš per tą laiką galutinai apsisprendžiau, kad aš einu pas juos, o jėzuitai apskritai jie garsėja tokiu savo specifiniu maldos būdu, jie naudoja tą vadinamą Švento Ignaco, jų įkūrėjo meditacijos būdą, kai yra skaitoma šventas raštas ir tu įsivaizduoji, kad tu esi toje biblinėje situacijoje. Vizualizacija tam tikra. Vizualizacija, iš tikrųjų iš jėzuitiško dvasingumo labai daug yra gimę ir amerikietiškos vadybos teorijų ir visų tų dalykų, kurie dabar į kaučinimą yra, ten iš tikrųjų jie yra tokie mokslo žmonės, dabar labai aišku daug
į socialinę sritį save investuojantis į darbą su vargšais, į visas socialinius pakraščius, kitaip tariant. Mm. Tai vat man jų pavyzdžiai, man jų tai, kad jie yra iš tikrųjų tam tikras elitas to dvasinio luomo, kur, reiškia, ten bet kas neįstos, jie labai daug mokosi, labai daug dėl to stengiasi, mane tai patraukė, nu, tam tikras stiklo karaliukų žaidimas. Mane tai labai patraukė, aš norėjau būti vienas jų. Ir aš porą metų gyvenau jėzuitų namuose, tuo pačiu metu mokiausi seminarijoje, bet ten negyvenau, reiškia, filosofijos ir teologijos. Labai mano protas užsidegė tais dalykais, man buvo labai įdomu, labai, labai, labai mano. Aišku, buvo pakankamai aiškus maldos ritmas, kasdienės mišios ir bažnyčia liturgijoje darbas. Liturgija man apskritai kaip tokia labai patiko, tai tas laikas kažkaip buvo tikrai mano, po to buvo sekė formacijos etapas novicijatas, kas yra 2 metai tokie, aš tik metus išbuvau, bet tai yra 2 metai, kur žmonės iš viso jokių mokslų, tai yra tik malda, socialinės praktikos, rekolekcijos, toks labai, nu, toks grinai pasiruošimas, esminis pasiruošimas amžinų įžadų davimui. Wow. Nes pas jėzutus yra iš karto amžini įžadai, reiškia, tu jeigu įstoji, tai jau duodi iš karto. Tai tuo metu man teko ir vaikų namuose darbuotis, ir aš turėjau tokią 2 mėnesių socialinę praktiką čia Vilniuje, Tyzenhauzų ligoninėje, ilgalaikės slaugos ligoninėje, kur realiai žmonės atvažiuoja numirti jau. Tai aš buvau sanitarų padėjėjas, tas na toks žmogus, kuris padėdavo jiems lovas perkloti, arbatą įpilti, teko ir numirusių žmonės nurengti, išnešti, išvežti, toks ganas stiprus, toksai visom prasmėm, tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Kaip psichologiškai veikia tokie momentai? Tai yra vienas iš tų momentų, kuris man gyvenime yra palikęs labai didžiulį gerą įspaudą tokį, nes tu labai tokiose situacijose supranti, vat, apie ką aš ir kalbu, kad tu esi ribotas tiek laike, tiek visame kame. Ir tai negazdina, tai tave kaip tik nuramina, kad tu supranti, žinai, galvoju, kaip čia pasakyti, ta patirtis, jinai apskritai mane, nu, labai padarė išskirtiniu, aš manau, šitoje vietoje. Nu, išskirtiniu nuo ko. Nu, tarsi, man tai davė truputį kitą supratimą, mažiau baimės, daugiau pagarbos ir ramybės, ir tai yra tas laikas, apie kurį aš prisimenu. Prisimenu į metus mažiausiai 7 kartus. Ne dėl to, kad tai būtų kažkas, žinai, kaip būna trauma, tu trauma prisimeni, ne trauma, tai buvo kažkas dovana, gal labiau sakyčiau. Da. Tai va, tai tokių patirčių ten buvo apstu, bet jeigu sakyčiau, kas jėzuitų tam laikotarpėje man buvo įspūdingiausia, tai buvo žmonės, kuriuos aš sutikau. Kokie jie? Aš sakyčiau, kad apskritai tie žmonės man parodė, kad, nežinau, jie man nieko nerodė iš tikrųjų, čia dar aš pats tokia pasidariau išvadą, kad senatvė yra tai, ko aš iš tikrųjų laukiu. Man atrodo, žinai, visi sako, kad jaunystė yra žmogaus tarsi gražiausias laikotarpis. O man atrodo, kad tikrasis žmogaus išsipildymas yra senatvė. Kai jau dauguma tų ciklų yra praėję, nes mes gyvename tam tikrose ar neratuose, savo kūnas keičiasi, supratimas keičiasi, bet ta tikroji dvasios ir proto šviesa, jeigu tu gyveni kryptingai tą linkme, jinai yra pasiekiama vyresniam amžiui. Ir aš turėjau tokių profesorių, vieną konkrečiai profesorių, kuris buvo mano visiškas gyvenimo idealas. Aš galiu net ir pasakyti vardą pavardę, jis jau yra miręs žmogus, tai yra kunigas Jonas Juraitis, jis nebuvo jėzuitas, jis buvo tiesiog kunigas, filosofijos dėstytojas, mokslų daktaras, habilituotas, man atrodo, mokslų daktaras, ta prasme, tikrai labai toks iškilus žmogus, bet jo estetinis pojūtis, jo toks aristokratiška laikysena, jo dalykai, kuriuos jis sakydavo, man yra padarę tokį gilų įspaudą, kad aš jį atsimenu iki dabar, ir tai yra vienas iš tų žmonių, kad kai aš pagalvoju, jeigu aš norėčiau, sulaukčiau senatvės, norėčiau būti toks kaip jis, nes man atrodo, kad jis buvo tobulas žmogus, jam buvo 78 metai turbūt, kai aš jį pažinau, ar ten kažkas linktotas, jis tikrai buvo vyresnio amžiaus, bet toks laibas, pasitempęs visada, išplauta galva, šviesių protų, aišku, kartais įvairios kaprizingos gal nuotaikos, bet jisai man tikrai buvo vienas iš tokių įspūdingų žmonių, bet ne vienintelis. Ir tikrai ta galimybė būti su jėzuitais, bendrauti, matyti, kaip jie masto, kaip jie dirba, tai yra tai, ko tu jokiam universitete ir niekur nenusipirksi. Bet po to susidėlioja viskas taip, kad aš, nepaisant to, kiek aš ten buvau atsidėjęs šitiem dalykam, mano pirmas organizuotas festivalis buvo
99 metais Kaune, Jurgio, tuo metu neveikiančioje Švento Jurgio bažnyčioje, mes padarėme pirmą krikščioniškos muzikos festivalį, kurį transliavo Lietuvos televizija ir visą kitą tai visą vyko man būnant vienuolyne. Tai kažkaip per labai neilgą laiką išryškėjo tas mano tikrasis pašaukimas, tikrasis potraukis daryti renginius, kurti kažkokius va, tai visuomeninius įvykius, ką aš iš tikrųjų dabar ir darau. Ir manau, kad aš esu atradęs save ir kad tai yra mano. Kaip realiai per tokį laikotarpį, kaip jūs kaip toje bendruomenėje, toje aplinkoje, keičiasi požiūris į mirtį? Aš turiu savo ryšį su mirtim. Man jinai yra įdomi, smalsi. Aš galiu apie ją jokauti, galiu apie ją labai rimtai kalbėti. Nu, mirtis jinai nėra tokios mirties. Kaip sako, koks tavo požiūris yra į langą. Dažniausiai tu žiūri ne apie, kalbi ne apie langą, o apie tai, kas už to lango, ką tu per langą matai. Tai gal va čia man toks artimesnis būtų palyginimas, bet Švento Ignaco, vat jėzuitų įkūrėjo viena iš dvasių skirimo metodikų. Dvasių skirimas tai nieko su demonais ir angelais čia mažai susiję. Tai yra būtent tas sprendimų prieimimo metodas. Ne? Jis turėjo tokius penkis ir vienas iš jų sako, kad tu nežinai, ką gyvenime pasirinkti. Nu, kažkur svarbiame kokiame nors kelyje, ar ne? Taip. Sako, įsivaizduok, kad tu guli karste. Kad viskas jau praėjo. Viskas pasibaigė. Ir iš tos perspektyvos pasižiūrėk į šiandieninį savo pasirinkimą. Tai ir tada, sako, vienas iš būdų, kai labai aiškiai susidėlioja, kuris kelias tau atrodo tuo metu garbingesnis. Tai aš į tokį grabą guliuosi gana dažnai. Kai aš nežinau, ką daryti, arba kai galvoju, o kaip tai atrodys iš mano gyvenimo pabaigos perspektyvos. Kartais gal, aišku, kiekvienas žmogus man suka, kaip kitiems tai atrodys, bet turbūt svarbiau yra, kaip tau pačiam atrodys. Ar tu būsi patenkintas tuo, ką tu dabar padarei, kaip tu pasirinkai, kur tu nuėjai. Tai aš gal mažiau dabar turiu tokių iššūkių, kaip pasirinkti, kur man eiti, ar čia gyvenimą kažkaip keisti, bet aš kartais tiesiog noriu į savo gyvenimo dabartį pasižiūrėti iš tos perspektyvos. Nors tiesą sakant, grabe aš visai nenoriu gulėti, geriau norėčiau būti urnoje subertas, nu jau nebe aš, tai kas iš manęs liko, bet čia gal netaip svarbu. Bet mirtis kaip tokia, jinai, aš daug apie tai galvoju dabar, ne dėl to, kad kažkaip jos būtų aplinkui daug, bet manau, kad mes apskritai per mažai tam skiriame laiko iš baimės, ignoruodami, galvodami, kad čia nekalbėkime apie tai, čia taip, žinai, kaip sako, nu, vat, šiukšlės reikia išnešti, tai irgi, negalvokime apie tai, čia dabar dar pakalbėkim, pabaliavokim po to. Bet realiai, jeigu tu gyveni iš tos perspektyvos suprasdamas, kad kažkada tu gimei ir nuo tavęs tai nepriklausė ir neišvengiamai tu turėsi iškeliauti, tai tas suvokimas pradžios ir pabaigos, jis tave automatiškai daro geresniu žmogumi. Automatiškai tave padaro sąmoningesniu žmogumi. Taip. Ir mūsų visa prigimtis, jinai, kiek aš suprantu, slepiasi ir visas kūnas, va, tai viską ir daro, kad pamiršti, užmigti, negalvoti apie tai, paskrolinti, kažką padaryti. Ir aš tikrai nesu tas žmogus, kuris važiuoju, mirsiu, kažkada mirsiu. Bet tas sąžiningas savo tikrovės suvokimas, jisai, jeigu tai vėl kalbėti merkantiliškai, suteikia daug pranašumų. Iš tikrųjų, mes žinom, kad mirtis žmonėms labai, nu, baimė yra viena iš mirtis yra viena iš baimų ir jinai puikuojasi pirmoje ar antroje vietoje, aš dabar tiksliai nepamenu. Pats, realiai, bijai mirti? Va dabar, realiai, kai va tiek praėjai, vis tiek keitis tas požiūris ir dabar, kaip tu, ar bijai? Mažai mane kas yra to klausęs, o aš apie tai gana dažnai galvoju. Buvo laikas, kai man buvo labai smalsu. Aš netgi galvodavau, jau norėčiau. Ir tai yra susiję ir su tikėjimu, nes aš tikiu, kad yra Dievas asmuo, ne tiesiog kažkoks kosmosas ar dar kažkas. Ir tas mano ryšys su juo jis yra įvairus. Kartais jis yra labai intensyvus ir aš labai daug apie tai galvoju ir daug savo maldo ir meditacijų skiriu tam laiko. Yra laikas, kai tiesiog kažkur užsimali, mažiau apie tai galvoji. Bet kai aš tikrai jo pasilgstu, tai aš suprantu, kad mirtis tai yra tas langas, per kurį aš jį sutiksiu. Tai
Yra laikas buvęs, ir tai jokių būdų nėra joks suicidas, nėra jok, ta prasme, kad nenoriu gyventi ir dar kažko, bet tai yra iš tokio ilgesio, savo, kai tu nori, kai kažko labai pasilgsti, tu tiesiog nori su juo susitikti. Šiandien aš mažiau gal esu tokiam ilgesį, nėra taip, kad dabar norėčiau, vat, nes yra buvę tikrai, nu jau pasim mane, pavargau, buvo tokio laiko. Dabar aš galvoju, ne, aš suprantu, kokia dovana yra gyvenimas. Ir aš gailiuosi, kaip kartais nesąmoningai kai kurias dovanas iš kai kurį laiką aš esu iššvaistęs. Tai dabar man, ir nėra tai iš to tokio, žinai, kad norisi pabėgti, kad ta mirtis būtų kur toliau, bet priešingai, mirtis irgi yra dovana. Bet viskam turi būti tinkamas metas, saikas, viskas turi būti savo laiku. Ir dabar man yra duotas laikas kurti, dirbti, aš tikrai, kaip tu pasakėjai, kad dažnai dėkoju ryte, aš tą patį darau, aš mano maždaug kelias yra nuo namų iki ofiso 10-15 minučių, aš visą tą laiką išsijungiu radijas, tyliai važiuoju, meldžiuosi, kartais meldžiuosi balsu, kad ta prasme tai nebūtų tik tai kažkoks minties dalykas, kartais mintise ir visą laiką pirmiausia dėkoju, dėkoju už tai, ką šiandien turiu, nes tas supratimas, kur tu esi, tas buvimas čia ir dabar ir įsivardinimas savo ir stiprybių, ir silpnybių yra labai svarbus, bet pirmiausia reikia dėkoti. Ir kai tu žiūri į visą savo situaciją iš dėkingumo ir supranti, kiek tu visko turi ir kiek tu neturi, dabar norėtųsi taip sakyti, bėdų, visi mes turime bėdų, bet kai tu matai dovanas, kurios aplink tave yra padėtos, tada nesinori mirti, tada norisi tomis dovanomis džiaugtis. Bet vėlgi neįsikabinant ir neprisirišant, kad tik tai, bet suprantat, kad čia ir dabar tu turi tai. Aš puikiai suprantu, kad man vat, po 5 sekundžių gali pradėti kas nors labai skaudėti. Ir visa tai, kas dabar atrodo svarbu, bus visai nebesvarbu. Nu, vien tik tai apie danties skausmą pagalvokim, koks jis yra. Kai man pradės skaudėti dantį, man viskas pasidaro taip giliai vienodai. Tai aš tą suprantu, aš pakankamai turiu patirties tokios, kad galėčiau suprasti, kaip viskas yra trapu ir nuo manęs kaip nepriklauso. Bet jeigu tu klaustum, ar aš šiandien noriu mirti, tai ne, noriu gyventi. Apie tą tam tikrą dėkojimą ir vertinimą, kai užsiminėjai, tai aš pagalvoju iš tikrųjų, kiek mes esam atitolę nuo savęs ir kartais nesustojam, ramiai nepabūnam su savo mintimis ir neapsižvalgom. Iš tikrųjų, ačiū, kad esu sveikas, ačiū, kad nesergu, ačiū, kad šiandien galėjau atsikelti, ačiū, kad tokie faini žmonės mane supa, už viską ačiū. O dabar žmonės, aš tokiu pastebėjau, kad yra linkę pasiskūsti, būti nepatenkinti, bet jeigu nors vienas žmogus suprastų, kad šiandien aš esu sotus, šiandien aš esu sveikas, šiandien aš galiu vaikščioti ir taip toliau, o yra Afrika, yra aplamai žmonės neturi kur gyventi, neturi ką pavalgyti, aplamai yra nesveiki, serga, galbūt žino, kad po savaitės mirs ir taip toliau. Galbūt šiek tiek pasikeistų požiūris ir mes esam tiesiog atitolę nuo savęs. Aš nežinau, ar čia rutina, ar čia yra tam tikras, nežinau, tam tikras požiūris žmonėms sudarytas ir jie yra pasiėmę tam tikrų blogų dalykų iš aplinkos, bet mes atitolę esam, mes iš vis nežinom, neuždavinėjom savo klausimų, kas aš esu, kaip, pavyzdžiui, tu nuėjai tenais kažkur į save gilintis, į tam tikrą aplinką, susiradai žmonės ir tu, nes tu realiai nežinoji, kam tu esi, koks tavo yra pašaukimas, kas aš esu, ko aš noriu gyvenime. O dabar realiai žmonės žino, kad reikia tą pasibaigti ir eiti tenais, nesvarbu ar patinka, nes žino, kad yra tam tikri poreikiai, reikia pinigų, reikia užauginčiaimą, reikia tą, bet kas aš esu. Ir dauguma miršta ir net iki mirties nesužino, kam jie buvo skirti šitoje žemėje, kas aš toks buvau realiai. Ir tas yra skaudu, aišku, tai nėra mano problema, aš ir va šitais podcastais noriu duoti tam tikrą žinutę, kad paklauskit, kas aš esu. Nes apskritai, nėra žodžio mes, yra tik tais tu ir aš iš esmės. Na, tai reiškia, tai kas esu aš ir tai kas yra visa kita. Tai aš gal nebesu toks kategoriškas, kaip tu, žinai, aš suprantu, apie ką tu kalbi labai gerai, bet dažnai, bet visuomet yra labai plona linija tarp moralizavimo ir idealizavimo. Man, aš visą laiką bėgu nuo to, kad netapčiau kažkam sakyti, va, jūs netaip darot, jūs ten kažkaip,
suvilioti žmogų, patraukti, sudominti, kad jis kažką išsikeltų kažkokį klausimą. Irgi ne dėl to, kad tarsi iš klaidos atvesti tiesą, bet labiau, kad tam žmogui padėti, jeigu tu gali. Aš turiu tokią didelę bėdą ir yra pas krikščionis, na, yra tokia viena iš pareigų pagrindinių skelbti gerąją žinią, ar ne, kalbėti apie Dievą, apie santykį su juo. Aš negaliu šito daryti, nes aš visuomet taip bijau tapti nevertu moralistu, žinai, kai tu pats neturi teisės niekam nieko sakyti ir dar kažkam kitam aiškini, bet tada yra kita medalio pusė. Aš esu nekartą turėjęs klausimų, tokių, sako, nu tu ten ir mokėsi, ir tu va taip, sako, nu tu papasakok man apie Dievą, pasakyk, žinai. Aš sakau, žinai, sako, tu pats turi atrasti. Ir nežinau, kodėl mano tas instinktas visuomet yra, net kai žmogus tarsi ir norėtų ir prašo, vis tiek jam taip paprastai to neduoti. Nes mes žmonės, dabar aš sakau mes, aš kaip žmogus, apskritai mes kaip žmonės esam linkę nevertinti to, ką gauname lengvai. Ir branginame tik tai, ką mes atrandame patys, labai sunkiai, ir tai yra lobis. Nes kai tu gauni, žinai, viską easy ant stalo, tai toks yra, žinai, tai kad aš gal šitos pusės kažkaip visuomet mielai pasakysiu, ką aš galvoju, mielai pasidalinsiu savo supratimu ir savo tiesa, bet kiekvienam jis turbūt, žinai, kaip sako, kalbėjimas apskritai, aš vėl grįžau tarsi prie Dievo temos, bet sako, kalbėjimas apie Dievą skirtingų požiūrių žmonėms yra labai sudėtinga. Čia tarsi žiūrėtume į objektą per skirtingos spalvos stiklą. Ir dažniausiai mes žmonės esam linkę kalbėti apie spalvą. O reikėtų kalbėti apie formą. Ir tada mes labai greit susikalbėtumėm, apie ką kalbam. Tai kitaip tariant, apie kažkokius dalykus, ką galima atpažinti. Tai aš, kai tu pasakėjai, kad taip žmonės ir numiršta, nieko nesupratę, ar kaip tu ten sakėjai, aš dabar nepakartosiu. Man toks vidu gimė, ne. Aš netikiu, kad žmonės išeina nieko nesupratę. Aš tiesiog manau, kad skirtingų lygmenių ir skirtingų laikų. Aš nežinau, aš sakau tik tai, ką aš galvoju. Bet kiek man tekia yra matyti žmonių, kažkoks tai intuityvus, nu, su besikeičiančiu kūnu, su besikeičiančia aplinka, su galų gale, su skirtingu vasarų skaičiumi, kaip Vinetų skaičiuodavo metus, vis tiek pa žmogu ateina kažkoks supratimas. Ir tai, kas yra prigimtina, tai tiesiog yra mūsų mumise, mes tai tiesiog pajuntam. Aš tik galvoju, kad žinai, mes visi galim vaikščioti, bent jau ropoti. Bet kaip yra gražu, kai kažkas šoka baletą ar kaip tobulai valdo savo kūną, tai tas pats ir yra su mūsų siela. Tai man atrodo aišku, kad jeigu žmogus daugiau į save deda pastangų ir daugiau kokybiško intelektualinio maisto, intelektualinis tai čia dar yra tas, kuris prieš dvasinį. O po to ir tos dvasinės praktikos, jos tiesiog keičia tave kaip žmogų. Bet vėlgi, tai kiekvienas, žinai, tu esi sportiškas, aš esu tešliukas, ar ne? Tu dedi pastangų savo kūną lavinti, aš dedu pastangas kažkur kitur. Taip. Aš negaliu sakyti, kad nesutikčiau, sakytum, va, tai tu dėl to aš esu prastesnis, nes aš mažiau sportuoju. Bet tam tikrą prasme taip, tu labiau save prižiūri. Aš kažkur savo energiją atiduodu kitur. Mes jau dabar čia sėdime dviese, kalbame apie vieną temą, esame labai skirtingi, bet kuris iš mūsų teisingesnių kelių eina, nieks nežino. Būtent iš tikrųjų, nes dabar toks tam tikras požiūris pas mane, ir nežinau, šiaip susiformuoja labai, kas iš aplinkos klinda į mano pasaulį, taip sakant, kad daug yra kur suformuota, nu, gerai, aš visada linksu prie mokymų sistemų ir taip toliau, tai kad realiai tau pasiekti tenais ar įgauti profesiją, tenais kažko pasiekti gyvenimą, tai yra vienintelis kelias, eiti tą ten mokyklą, studentavimas ir taip toliau, kad gautą profesiją, bet realiai man norėtųsi, kad visuomenė susidarytų jau tam tikrą galbūt, nu, nuomonę ar požiūris, kad realiai link tikslo, link savo vizijos, link savo, kaip pasakyti, norų, tu gali nueiti su begalė skirtingų kelių, begalė, realiai begalė. Čia žinai, kaip ir matematikoje, tu teisingą atsakymą gali atrasti taip skirtingais būdais, bet yra, žinai, tas racionalus ir neracionalus kelias. Nu, tai aš nesu tas, to labiau, kad aš pats esu taip ir nebaigęs to universiteto, bet aš nesu ten šalininkas didelių. Aš irgi, bet aš noriu, kad žmonės suvartų, kad aš nesu, aš tiesiog noriu tą tokį, kad padaryti šiek tiek lankstesnį žmonių mąstymą, kad, nu, hebra, yra ir
kita pusė, nu, tarsime, aš į visus dalykus žiūriu, kad yra ir gera pusė, ir bloga, yra tie, kurie tiki, kurie netiki, yra tie, kurie mokosi ir nesimoko. Bet nereikia, ta prasme, kaip tarkim, nu, paimkime tą pačią televiziją, esi iš televizijos matęs daug, nu, kad, pavyzdžiui, sudaro, kad, tarkim, nu, žiniose dažniausiai yra blogai, blogai, blogai rodomo ir to gero, nu, tik tais retkarčiais. Bet taip nėra, čia yra stereotipas, ką tu kalbėjai. Sakai? Aš? Nu, va čia gera tema. Nu, tai kodėl realiai tada, nu, sutiksi su tuo, kad bloga naujiena dažniausiai žymiai daugiau žmonių pasiekia. Nu, ta prasme. Bet kodėl taip yra? Ar dėl to, kad taip telikas rodo, ar dėl to, kad taip žmogaus proto įdomiau? Aš sakyčiau, kad žmogaus protui taip yra įdomiau. Tačiau, telikas yra toks mūsų sielos veidrodis, nes jis rodo tai, ko žmogus trokšta, ką jisai žiūri. Nes viskas yra grįsta sociologiniais tyrimais. Viskas yra kasdien matuojama, aš tau galiu parodyti, kaip tai atrodo tos televizinės kreivės, o turiu, man atrodo, net atsidarę šitoj vietoj. Viskas yra skaičiukais. Ir jeigu tik vieną dieną kažkas nustotų žiūrėti, viskas keistusi. Bet to mums reikia, tai žinai. Gerai, turiu klausimą. Taip. Kodėl realiai tada nėra tam tikrų galbūt laidų arba nėra kalbama, pavyzdžiui, apie saviugdą, meditacijas? Ar tai nėra įdomu žmogu, ar tai yra nenaudinga? Žiūrėk, kas yra įdomu. Čia yra vakar laidos vaikų balso kreivė, va čia yra vaikų balsas, tas raudonas aukštai. Raudonas yra LNK, mėlynas TV3 ir čia kitos televizijos dar makaluojasi. Tai va, čia yra kas, matai, kas kiek, kas, čia yra kas 15 sekundžių, minučių. Stebima, kur, kada, koks žiūrovas, ką žiūrėjo. Tai patikėk manim, kad čia sukasi tikrai labai dideli pinigai ir labai daug pastangų yra sudėta. Ir čia yra siekiama mainstreamo, to vadinimo. Nu, reiškia, to, kas yra įdomu kažkokiam tai vidurkiu visuomenės. Tai, kad tu kalbė apie saviugdą ir kitus dalykus, irgi yra įdomu. Bet yra vadinama nišomis. Tokių žmonių susikoncentravusi tokias temas yra mažiau. Dėl to tas turinys yra kanaluose, kurie yra, arba kaip YouTube'as, kur tu tiesiog susirandi, kai tau įdomu, arba kanaluose, kurie yra, jau yra orientuoti į mažesnės grupės. Kai tu sakai, kad žiniose yra daug negatyvo, aš vis bando televizijos atrasti, kaip tai pateikti pozityviau, bet taip yra, kad žmonės reaguoja labiau į rezonansus, į rezonansinius įvykius, ane? Kažkoks konfliktas politikoje, kažkoks nelaimė kažkokie kelyje. Bet jeigu tu pažiūrėtum į kino meną ar į teatrą, visur iš esmės viskas, dabar aišku, menas modernus yra labai pasikeitęs, bet tai gali būti ir išimčių, bet klasikinė taisyklė yra, viskas yra konflikte. Nu tai. Bet kokia pjesė, bet koks romanas, bet kas yra visada, yra kažkoks lūžio taškas, kuris viską sugriauna ir tada apie viską vyksta. Tai taip veikia mūsų protas, aš nežinau, kad vis taip veikia, bet mus tik tai tokie dalykai patraukia. Pavyzdžiui, toksai Filipas Glasas, minimalistas kompozitorius, kurio operos ten trunka po 6 valandas ir varo tą patį per tą patį. Tai yra žanras, bet yra tam tikrai išimtis iš taisyklės. Arba kažkoks tai noras pasipriešinti bendrai tvarkai, bet iš esmės konfliktas tai yra tai, į ką mes atkreipėme dėmesį. Tai, kas mūsų žadina, tai, kas mūsų jaudina ir tada mes įsitraukime. O manai, ta negatyvi informacija arba, nu, dažnais atvejais yra jinai negatyvi, bet kitaip pasakysiu, ta įdomi informacija pagal televiziją, ar jinai žmogų veikia teigiamai ar neigiamai? Aš manau, kad tikrai neigiamai yra dalykų, kur padarome. Aš dėl to džiaugiuosi, supranti, galėdamas televizijoje kurti tas laidas, kurios man asmeniškai yra priimtinos. Aš dėl to noriu dirbti pramoginėje srityje, tokioje kokybiškos pramogos kūrime. Ir dėl to mes labai daug ir dedame pastangų, kad mūsų produktas jis būtų labiau iš tokios lentynos. Mes kol kas turim prabangą pasirinkti tokius projektus, kurie, žinai, atitinka kažkokio tais kokybiškos pramogos, kartais labiau, kartais mažiau, žinai, čia negali pats savęs vertinti šitoje vietoje, bet, na, žinai, aš nekuriu info show, aš nedarau kriminalinių laidų, esu daręs, esu dirbęs tokiuose laiduose, bet dabar mano komanda tokių dalykų nedaro. Nesakau, kad nedaryčiau, bet kol kas galiu to nedaryti ir dėl to džiaugiuosi, kad darau tikrai tai, ką mėgstu. Bet kai tu sakai televizija, čia kaip aš sakyčiau žmonija, nu, ta prasme, labai platu. Tai ir ypatingai dabar, kai visos medijos eina į tam tikrą nišiškumą, kai vis labiau segmentuojasi, vis labiau prisitaiko prie savo labai konkrečios auditorijos, nes kiekvienas kanalas, jisai žino, į ką jisai nori būti orientuotas, kam jisai nori rodyti, kokį jisai turi uždavinį.
Tai lygiai taip pat YouTube'ą tu atsidaryk ir pasižiūrėk. Vienas turi kanalas 5 subscriberius, kitas 500 milijonų subscriberių. Kodėl? Tai tas pats mainstream'o vaikščiojimas, tik tais kitose platformose. Ne, tai taip, tiesiog aš labai, viskas yra okei, tenai sudominimas yra viskas cool, bet esmė, kad aš šiaip žiūriu į tą tokią neigiamą poveikį, nes, nu, tarkim, paimkime mano močiutės pavyzdį kaip PVZ, tai mano močiutė žiūri, pavyzdžiui, 24 valandas kaip PVZ ir jinai ten visko prisibijo, paskui pavaizda, kai man būdavo 16 metų, sako, neik, va čia va, tokie dalykai būna, čia papjaus, čia tas, pavyzdžiui, dabar man moralizuoja, kad ką tu čia, kokie tavo tikslai, kaip tu čia uždirbsi iš niekur tenais 2-3 tūkstančius, tu čia internete, nu čia reikia įmokintis, reikia tą daryti, įsilavinimą, pažiūrėjo, kokiu yra skurdžiu, ten taip toliau, ir realiai, nu, jei visada tą pasąmonį, jinai pamato, jinai išgirsta ir jinai filtruoja. Ir tas, okei, kad man išfiltruoja, kur aš sugeriu ir man, nu, taip atsiprašant, pofik. Bet esmė, kad, tarkim, yra kiti žmonės, kurie ateina, jie sugeria, jie pasiema tą informaciją, tada spinduliuoja kitiems ir gaunasi toks tinklas, kuris, nu, nėra, manau, labai gerai, kad, suprasme, jeigu tu to nepadarysi gyvenime, tai tu būsi skurdžius, nes, nu, realiai, 24 valandas tenais rodo tą sluoksnį, kuris yra blogiausias ir aktualiausias, ir tai labai įdomu yra. Įdomiausia, kad jaunimas labiausiai žiūri šitas laidas. Eiktų. Mhm. Dėl prikolo, nežinau, dėl ko, bet taip. Čia, tarsi, pagal statistiką. Mhm. Okei, okay, tada šiaip toks klausimas, kai dabar, vat, YouTube'as taip labai populiarėja ir taip toliau, tas žmonių žiūrėjimo, kaip pasakyti, amžiaus vidurkis, jisai auga ar išlieka toks pat, nu, paimkime, nu, kokiu 5 metų, tarkim, periodą. Televizija vis dar yra didžiausia medija, ne tik Lietuvoje apskritai, didžiausi reklamos pinigai vis dar sukasi ten, šiek tiek yra mažėjimas interneto sąskaita, internetas auga, bet jis yra dar gerokai dar kartais atsiliekantis. Bet kuriu atveju, ta prasme, nėra to tokio, žinai, televizijos ir interneto perskyros jau ryškios, nes lygiai tos pačios televizijos ar televizijų kanalai, jie investuoja į savo platformas internete. Iš esmės yra turinys, ką tu žiūri. Kas yra televizija? Televizija tai yra būdas transliuoti, ar ne, būdas transliuoti turinį kažkokį, parodyti plačią auditoriją, sujungti skirtingose erdvėse esančių žmonės į vieno turinio vartojimą, į vieno turinio žiūrėjimą. Tai ar tai bus ant žeminės televizijos būdu, ar tai bus skaitmeninės televizijos perdodamos per internetą būdu, ar tai bus dar kokie nors kiti formatai anksčiau ar vėliau atsirandantis. Bet iš esmės tai yra tas vadinamas turinys, kuris yra taip, apie ką mes čia kalbam. Ir visada bus visokio skirtingo turinio poreikių, taip kaip knygų visokio yra skirtingų. Mes dabar čia kalbam atsisėdę savo Hesę, čia, žinai, Irvingas ir dar kažkas. Bet yra ir visokių, nu, aš norėjau sakyti, Paulo Coelho, gal jis nėra blogiausias dalykas, tikrai turbūt nėra, bet yra visokios trečiarūšės literatūros, kur irgi yra ir skonio nelavinanti, ir kartais klaidinančių faktų, ir visokiausių dalykų. Tai to tokio moralizavimo, aš čia nenoriu atrodyti kaip televizijos apologetas, anaip tol aš toks nesu, aišku, ir aš nesu objektyvus, nes aš gyvenu iš tos televizijos, bet didžiaja dalimi, bet lygiai tą patį tu gali rasti ir muzikoje, yra ir prastos muzikos, galiu parodyti kanalus, kurios reikia įsijungti pasižiūrėti, yra ir labai geros muzikos, yra nišinės, yra visokios. Tas pats literatūroje, tas pats fotografijoje, bet kur tas pats, nes žmonės yra tokie. Čia nėra kalba apie teliką, čia yra kalba vėlgi apie žmogų. Ko žmogui reikia, tą žmogui žmonės kuria. Nes, žinai, yra poreikis, bus ir pasiūla. Taip. Nes tu, kai tu kalbi, aš dar atsiprašau, pabaigsiu tavą atminti, kad tu tarsi suponuoji, kad tai turėtų būti cenzūruojama. Bet ar tu norėtum iš tikrųjų, kad tai būtų cenzūruojama? Nu, man tai realiai nėra labai, kaip pasakyti, tokio... Nu, aš pats nesu tame, kaip pasakyti, nu, grinai, aš nežiūriu televiziją, taip, YouTube'ą žiūriu, tai yra mano naujoji televizija, bet bent jau YouTube'į aš galiu atsirinkti, ką aš noriu. O žiūri iš lietuvių kokią nors produkciją lietuvišką YouTube'į? YouTube'į? Taip, iš tikrųjų, žiūriu, tai... O ką žiūri? Tai ten yra toks tam tikras Zizas, pavyzdžiui, tada yra Laisvės TV, žinoma, tai
Nu, tarsi, žiūri tie, kurie nu, man tam tikros kartais įdomios temos, bet taip, kad visiškai ten žiūrėčiau, būčiau fanas tenais, kaip seniau televizija, ten kažkoks serialas, kažkokia laida, davai, varo, varo. Tiesiog dabar aš galbūt užsienio, nes man labiau gilinuosi. Ir šiaip pas mane dabar į gyvenimą pradėjo dominuoti knygos, tam tikrai galbūt ten mokymai ir šiaip labai gyvas bendravimas pas mane į gyvenimą atėjo, nes ir šiaip labai pradėjau vertinti vat, akis į akį bendravimą, nes seniau nu, mane supdavo, atsiprašant, nu, lūzeriai. Aš daug ką esu permetęs, o dabar aš tokia su progresą padaręs jau. Nu, realiai aš taip sakau, nes aš nu, nebijau to žodžio lūzeriai, nes realiai dabar vat, 4 mėnesiai kaip darau šitos pokalbius ir su kai kuriais žmonėmis nebesusikalbu, nes nebesusiderina dažniai ir aš sakau viso gero, nes aš noriu progresuoti, tobulėti, o jie nori toje pačioje vietoje būti ir ten pat. Aš jų nesmerkiu, jų toks yra pasirinkimas, galbūt jie po kokių metų ar 2 irgi tokį antplūdį kažkokį ir kažkas Žiūrėk, aš tobulėja. pusvalandį aš tau sakiau tą patį, tik tais kitais žodžiais, kad gaila savo vertingo laiko Taip. žmonėms, kurie tau neįdomus. Taip. Aš nevadinu jų lūzeriais, nes jie galbūt savo gyvenime yra kažkur daug didesni sėkmės žmonės negu aš ten, ar vienokiam ar kitokioj sferoj, bet tiesiog ar tai yra labai subjektyvu. Ir laikas, kai tu supranti, kad tikroji valiuta, tikrieji pinigai yra ne tie, kurie yra tavo piniginėje ar Taip. kortelėje, o tas laikas, kurį tu turi, tai tada tu tai pradedi, nu čia kaip tai pasako, pirk iš manęs ten knygą. Ir tu sprendi, ar ne dėl to tu perki, kad tau liepia. Tu sakai, šiandien aš tos knygos nenoriu, nes aš savo pinigus noriu padėti kitur. Lygiai taip pat su tais žmonėmis, kur sakai, nu aišku, žinai, labai svarbu yra taktiškai, kad jie nepasijaustų lūzeriais iš tikrųjų, kad jie nepasijaustų atstumtais ir tada apie tave taip pat blogai negalvotų, bet tas, va, tai, kad tu sakai, kad tu savo laiko nebenori skirti dalykams, kurie tau neįdomus, tai čia mes on the same page visiškai. Taip, nes, nu, tiesiog mano, pavyzdžiui, pasirinkimas galvoju, tu blem, koks tu durnas, tarkim, nes aš po mokyklos visada atsėdu į autobusą, važiuoju, čia darau beveik po kiekvieną dieną podcastus, bendrauju su dviem žmonėmis ir kitas sakytų, blem, tau negaila laiko, man iki čia važiuoti nuo mano namų beveik, nu, 1,5 valandos, sakytų, ką, tu rimtai, čia 1,5 valandos važiuoju dėl kažkokio po... Nu taip, nes tai teikia man didelę vertę, aš augau kaip asmenybė, aš gaunu tam tikrus kontaktus, su įdomiais žmonėmis pabendrauju ir aš kaifuoju nuo to, kas man yra svarbiausia. O tu galbūt sėdi, nežinai, ko tu nori iš gyvenimo ir dar esi toj pačioj vietoj. Taip, tu gal kažkada pažiūrėsi mano podcastą, pažiūrėsi kažko, gal susipažinsi su žmonėmis ir tavo gyvenimas pradės keiktis. Tas keistas, bet realiai tu dabar esi toj situacijoje ir galvoji, nu ką aš veikiu, bet tu tau patinka pastumti ant kito, nes nu ką, jisai kažką daro, o aš esu tas toj pačioj vietoj ir netobulėjai. Nu tai va, tai realiai mano toks yra tam tikras, nu, požiūris ir kaip sakau, aš irgi kažkada buvau toj vietoj, kai nežinau, ko aš noriu, nežinau, ko aš noriu iš gyvenimo, nežinau, ką man daryti, buvau depresijoje, galvojau, kad visą gyvenimą būsiu futbolistas. Bet taip, bet aš praėjau ir aš dabar esu toje vietoje, kur aš kaifuoju, kur aš darau. Ir aš visiems sakau žiūrovam arba klausytojam, nu, priimkit dabar situaciją, kokia jinai yra. Realiai priimkit. Nes dauguma žmonių nemoka priimti, kas jie yra iš tikrųjų. Ir jie negali pajudėti, nes kai tu nežinai, kur tu esi dabar, tu negali žinoti, kur tu nori nueiti. Tai tiesiog toks palinkėjimas galbūt yra žiūrovams, kad priimkit tai, kas esat dabar ir po truputį pradėkit savo tam tikrus klausimus uždavinėti, galbūt investuokit kiekvieną, pavyzdžiui, neskaitėt knygų, investuokit 10 minučių, nebendravot su įdomiais žmonėmis 10 minučių, ar tenais kokį susitikimą padarykit su jais. Tarsi, išbandykit naujus dalykus, bet nesakykit, kad aš nežinau, ko aš noriu iš gyvenimo, nes jūs ir esat kalti dėl to, kad jūs nežinot. Žinai, galvoju tik tais, kad turbūt su metais visada, bent jau pas mane, tai radikalumas mažėja. Nes tai, ką tu sakai, iš principo, tai man tai yra priimtina ir suprantama. Tik tais, vat, aš turiu keletą vat, savo aplinkoje žmonių, kur aš visuomet žiūriu ir stebiuosi jų tą toleranciją tikrąja to žodžio prasme. Tasme, kaip tu sugebi priimti kitą žmogų toks, koks jis yra, o ne toks, koks tu įsivaizduoji, kad jis turėtų būti. Ir va, tas va, vidinis raumuo, jisai, man atrodo, yra tikrai tas, kurį reikėtų lavinti visiems mums. Ir va, aš pats labai irgi esu džedžiai toksai, ta prasme, kad man čia viskas turi taip ir taip,
Bet koks yra malonumas suvokti, kad tikroji vertybė yra priimti tą žmogų, nu, pažiūrėjau, visiškas briedas, jis tikrai daro neteisingai, jis tikrai eina ne ten. Ir netgi, galvojus mane, užknisa. Bet yra aplinkybių, kur tu negali to išvengti. Tausme, yra, kad, nu, atsitinka darbe kažkur žmonės, kurie yra tiesiog ne, ne visai tokie, kurie tau patinka. Ir tada kaip, nu, tu gali būti šitaip, bet tu gali tiesiog labai atvirai jį priimtis. Toks yra šią akimirką čia su tavim. Ir tu nežinai, kodėl jis toks yra. Ir aš nežinau, kodėl jis toks yra. Galbūt yra kažkokios labai paaiškinamos ir netgi graudinančios aplinkybės, kodėl jisai nesupranta dalykų, kurie tau šiandien atrodo akivaizdus. O gal kartais yra taip, kad tau atrodo, kad tau to žmogaus labai gaila. Bet pasižiūrėjus iš autoriaus pusės, iš šono pusės, gal pačiam savęs gaila labiau pasidarytų, nes mes daug tų apie to žmonės kitų pusių nežinom. Tai vat aš kažkaip kuo toliau gyvenu, tuo atsargiau bandau, nu, bandau tiesiog neteisti, ne visada tai yra neįmanoma, mūsų labai yra įpratęs protas visada džedžint, visada, nes mes pagal tai atskaitos taško ieškome, sakome, aš toks nenoriu būti, aš nenoriu būti toks kaip jis. Tas yra gerai įsivertint, koks aš pats noriu būti ir ką tas žmogus įkvėpia manyje, bet plėva, kaip reikia saugotis, taip. Teisti. Iš tikrųjų, galbūt aš dar pataisysiu savo tą, tam tikrą tokią nuomonę, bet iš tikrųjų, kad aš šiuo momentu, aš tikrai priemu kiekvieną žmogų, nesvarbu, ar jisai šudinoja ar geroja, ar nesvarbu kokioj situacijai, čia ir ne man, man galbūt atrodo, kad jis šudinoja situaciją, bet iš jo perspektyvos gal jam tai gerai yra situacija, tai aš tikrai nenoriu vertinti pagal savo pasaulėžiūrą ir taip ar savo mąstymą. Bet esmė, kad taip aš priemu žmonės, bet, pavyzdžiui, aš kaip priemu tam tikrą žmogų, aš iškart dabar labai susimastau, ar aš noriu jam skirti savo laiką. Nes man laikas yra tiek brangu, pas mane dabar telefonė, aš užeinu ir žinau, kaip kas po ko eina, nes aš labai daug susiplanavęs, aš labai noriu juos įgyvendinti, noriu patobulėti, noriu spėti kuo daugiau padaryti. Seniau pas mane to nebuvo, bet dabar atėjo laikas, kai tiesiog aš atsirenku, ar aš tam žmogui pagalvoju, ar aš tikrai noriu skirti savo laiką. Nes... Nu, jeigu vienas žmogus bus, kur tik tai šiaip pasikalbėti, arba bus, kur podcastą vat reikia pravesti, tai aš sakysiu, skiriu tau laiką, nes aš žinau, kad aš paaugsiu ir aš paaugau per šitą podcastą. Aš labai daug įžvalgų pasidariau, taip man dabar jau suvirškins, rytoj bus, wow, šita kokia gera mintis reikia, vat taip ir taip ir taip. Tai aš irgi nenoriu, tiesiog nedžedžinu, nes aš seniau, dar viena mano būdavo tokia klaida, kur aš, seniau, aš labai mėgdavau žmonės motyvuoti, nu, žvesti, taip toliau. Ir aš tik dabar priejau, manęs net neprašydavo. Ir gaudavosi tą tokią atmetimą reakciją, kur aš bandau kišt, manat, iš mano vidaus, wow, aš esu motyvuotas, tai reikia jį motyvuoti. Bet tik dabar supratau, kad jeigu žmogus neprašo, jeigu jis nėra pasiruošęs to gauti, daryk nedaręs, nieko nebus. Visiškai tiesa. Sako, juk geriausiai vanduo subėga iš džiūvusią žemę. Taip, ir pačiai pabaigė dar tokie... Visiems pašnekomam iš tikrųjų užduodu šitos klausimus, tai dar liko porą klausimėlių, tai realiai įsivaizduok situaciją yra mergaitė ir berniukas, jų atmintis, apumai, pasaulis, kas yra galvoje, viskas yra ištrinta. Ir realiai tu esi tas žmogus, kuris kažką jiems pasakys ir nulems jų gyvenimą. Ką tu tam berniukui arba mergaitėj pasakytum? Aš nemanau, kad tai nulems jų gyvenimą, bet... Aš pasakyčiau turbūt... keletą dalykų. Vienas, kad pasaulis yra labai gražus, labai didelis. Jis turi savo nenuspėjimų ir pavojų ir galimybių, bet jis yra sukurtas gero ir jos mylinčio kūrėjo, kuris jiems linki gero. Ir dar pasakyčiau, kad visada, kai atrodys, kad lekiant gyvenimo greitkeliu artėja posūkis ir atrodo, kad tu įtrenksis į sieną, iš savo patirties žino, kad greičiausiai vis tiek yra kažkur posūkis į kairę arba į dešinę. Ja. Iš tikrųjų, galiu net pasakyti, kodėl užduodu šitą klausimą savo kiekvienam pašnekovui, nes tada pamatai iš tikrųjų, kas tam žmogui yra svarbiausia kviena, tam tikros tokios vertybės. Ir realiai va dabar prabendravau su tavimi visą pokalbį ir realiai va ką pasakėjai, tai į tam tikrą tokią visumą paėmą iš tikrųjų, kas tau yra svarbu gyvenime. Nes realiai, kai tu turi vaiką arba nesvarbu, kažkam turi pasakyti,
kas nulems jų gyvenimą, realiai tu tam tikrą savo pasaulį perduodi jiems, kaip tu matai. Ir tas yra be galo svarbu, tai tikrai labai giliai pasakė, aš supratau, labai arti mano širdies yra tam tikros tavo mintis. Ir pats paskutinis klausimas, esi Gediminas ir kuo šiuo metu prisidedi prie žemės gerovės? Tu turi mintį žemės kaip planetos ar žemės, kaip kurioje mes gyvenam ir turi mintį visus žmonės ir žmonės? Visus žmonės, aš nekalbu. Ne tik gamtą, ne? Ne tik gamtą, tiesiog apumai, galbūt darbais, veiklomis, žodžių savo ir taip toliau. Aš nežinau, kiek man pavyksta tai daryti, bet aš noriu būti žmogus, kuris savo aplinkoje keičia dalykus, kuriuos gali pakeisti ir susilaiko nuo dalykų, žinai, kaip kartais sako, yra daug svarbiau negriauti, negu statyti. Tai aš vis mokausi savo aplinkoje vis mažiau griauti, vis kuo mažiau būti dramblys porceliano parduotuvėje, žinai, kuris kad ir kur be pasisuktų, ką nors sudaužo. Nes kartais taip jaučiuosi, kad kartais esi dramblys porceliano parduotuvėje. Bet man atrodo, kad tai, ką mes su komanda kūrėme, ką aš darau iš didelės aistros ir iš didelio, mano galva, tai yra mano pašaukimas, man atrodo, kad tai yra prasminga, bet nedaugiau prasminga negu Tibeto vienuolių kūriamos mandalos, kurios labai labai gražios yra sukuriamas ir po to išpučiamas, kad nieko neliktų. Tai taip, tas mano dažnai kuriamas menas arba kuriami įvykiai, jie yra vienadieniai, jie yra tos akimirkos momentai, kartais išliekantis kaip svarbus atsiminimai ir įspūdžiai tų žmonių atmintyje, bet jie irgi yra laikini, tol kol tie žmonės yra. Tai, bet man to pakanka, aš neturiu ambicijos savęs įamžinti kažkokiu tai monumentaliu būdu. Bet vat kurti, prisidėti prie, aš nežinau, kiek tai gali išgelbėti žmoniją ir apskritai nemanau, kad žmonijai reikia išgelbėjimo, bet kad tai gali sužibėti kažkokiamis akimirkos, momentinėmis akimirkomis, man tai yra pakankamai gražu. Tai apskritai, jeigu taip vat vienu sakiniu atsakant, kuo aš prisidedu prie žemės, kaip sakė, gerovės. Taip. Aš visą gyvenimą norėjau tai daryti. Atsimenu, nuo mažumės, sėdėdamas koncertuose klasikinės muzikos, aš galvodavau, kas yra kultūra, kas yra renginiai, kas yra tai, kas yra apskritai tas vat, visas menas. Tai yra tam tikras spyglys, kuriuo tu praduri savo gyvenimo buities, tą kasdienybės tokį apvalkalą ir iš tikrųjų turi galimybę pamatyti už to esantį dangų. Tai jeigu tas vat, stiprus emocinis impulsas, kurį gali sukurti renginys, žmogui padaro tai, kad jisai tą akimirką pasijunta ne tik tais tos buities ir užmalimosi ten, kuris yra dabar įkaitų, bet jis pradeda svajoti, jį kažkaip tai įkvėpia, kažkaip tai priverčia, tiesiog pakelt akis ir pažiūrėt, kad o, tai jeigu man tai pavyksta padaryti, tai aš manau, tai yra tai, ką aš labiausiai galiu padaryti šitai žemėje, kaip tu sakai. Taip, labai gražu, iš tikrųjų dabar pačiai pabaigai norėčiau mūsų remėjų dovanėlių padovanoti. Mėgsti knygas, žinau, kad skaityti, tai realiai šį kartą, tai turiu dovanėlę nuo audioteka.lt audio, visiškai nemokama knygelė tau, tai galėsi pasimti, tikiuosi ir mėgsti klausyti kažką. Tai... Aš labai mėgstu ir tiesą sakant, niekada dar neprikeliavau prie audio knygų, bet aš daug vairuoju, man būtų laikas. Tai va, gausi nemokamą knygelę ir dar nuo kitų remėjų, nuo žaliosios dėžutės, tai tokių tam tikrų sveikų produktų galėsi paragauti čia viduje idėjo ir galėsi bandyti ir tikiuosi prisidės prie tavo sveiko gyvenimo būdo. Prašau. Ir ką, tiesiog noriu padėkoti, kad atėjai į pokalbį ir tiesiog pačiai pabaigai tiesiog palinkėsiu tokių dalykų, mėgstu palinkėti savo pašnekovams, tai pirmas dalykas, tai sveikata. Kodėl sveikata? Tai realiai be sveikatos tu nebūtum nuveikęs tų darbų, ką dabar esi nuveikęs ir be sveikatos nenuveiksi to, ką dar gali nuveikti, pasiekti, įkvėpti, supažindinti ir sukurti. Ir dar vienas dalykas, tai žinau, kad esi prodiuseris, kuri darai, padedi, nesvarbu ką, bet arasme, televiziją, tu susipažįsti su daug žmonių, padarai kai kuriuo žvaigždėmis, įkvėpi ir nesvarbu. Tai tiesiog palinkėčiau tau, kad dabar, kur sukiesi toje aplinkoje,
kad kuo daugiau prie savęs pritrauktum tam tikrų žmonių ir padėtum jiems. Nesvarbu, kaip morališkai, tenais, emociškai, duotum patarimus, pasakytum, kas blogai, tam tikros kritikos ir nesvarbu kas. Kad tiesiog tie žmonės šalia tavęs taptų geresni. Taptų, nežinau, kitokie žmonės ir kažkada ateitų prie tavęs ir sakytų, ačiū, va tą, ką tu man pasakai, tą, ką tu man parodėjai, tai man tikrai iš tiesų padėjo gyvenime. Tai ačiū, kad atėjai iš Ačiū tau. Malonu buvo pasikalbėti. Man irgi.